bus fantastiška. Labas vakaras. Labas vakaras, gerbiamieji, susirinkę šį pirmadienį prie žydrųjų ekranų. Šį vakarą aš toks malonus jauduliukas, kaip visada iš tikrųjų, bet vat šį kartą išskirtinai malonus jauduliukas, nes mes kalbėsim apie labai įdomią temą, apie kūrybą, apie kūrybinės krizės, dalinsimės patarimais ir kartu sukursime patarimus, kurie padės mums, va taip, kaip sakant, stabiliai siekti savo kūrybinių ir gyvenimo tikslų. Tai pirmiausia, noriu paklausti, kaip jūs laikotės, ar laukiat šitos temos taip, kaip ir aš laukiu, ir viena užduotis labai paprasta. Jeigu nesunku, brūkštelkit. Brūkštelkit, kokio tikslą norėtumėt šiandien pasiekti, ar kokią įžvalgą galbūt, ko trūktų, kad pasiektumėt va tą norimą tikslą. Galite parašyti, galite pagalvoti, galite sau įsirašyti ir vakaro pabaigoje galėsim pasitikrinti, ar mes pajudėjom to tikslo link ir galbūt atsirado atsakymas, kuris padės mums būtent pasiekti proveržio vienoje ar kitoje srityje. Ir pradžiai pradedant nuo visko, nuo pradžios noriu padėkoti mūsų nuostabiems partneriams Vilmers baldams, nuostabiam gražiam apšvietimui Nanlight, štai net aš pasijungsiu dar vieną lempą, kad šviesos nebūtų per mažai, ir Mr. Clay tinkams sienoms ir drobėms. Tai ačiū mūsų gerbiamiems partneriams, kad jūs esate drauge ir drauge klausotės vat, šešių mūsų temų. Ir ką, nieko nelaukdami, pradėsime netrukus, aš pristatysiu šio vakaro pagrindinę pašnekovę. Truputėlį prabėgu pro komentarus. Arnoldas sako, labas, taip pasiruošę. Arnoldai, būtinai brūkštelka arba savo tikslą, arba brūkštelkit, kaip jums sekasi būtent su kūryba. Ar esate patyrę kūrybinę krizę? Matau žmonės, Arnoldas tagina draugą, draugę, o Rugilė sako, taip pasiruošusi esu. Taip, puiku, puiku, tuoj žiūriu. Irina sako, tagina draugą ir sako, žiūrim, būtinai žiūrim. Simona Vaičytė sako, labukas. Tai sveiki, sveiki gyvi. Ir iš tikrųjų dar prieš pradedant, šios dienos prizas, surprizas, kad kūryba lietusi kaip iš čiaupo, tai mes vienam žmogui, kuris pritagins draugą, padovanosime seminarą, bombinį seminarą, kaip gimsta idėjos, kurio trukmė yra 3 valandos ir tenais daug, daug dalykų apie įkvėpimą, apie taip, kaip kurti dalykus, kuriuos mes mėgstame labiausiai kurti ir kaip tada visas tas ratas įsisuka, kad mes pradedam kurti tai, kas mums labiausiai patinka ir žmonės pas mus atkeliauja ir jie sako, daryk tai, kas tau labiausiai patinka. Toks skamba galbūt iš fantazijos serijos, bet žinokit, tai yra absoliučiai realu. Tai ką, šiandien svečiuose pas mus Agnė Večkytė, su kuria ir diskutuosime, ir draugė su jumis diskutuosime, atsakysime į klausimus, ir ieškosim to atsakymo, galbūt vieno, galbūt daugiau. Tai nieko nelaukdamas, pristatau Agnę. Labas vakaras, Agnė. Labas vakaras, Tomai, labas visiems. Kaip tavo nuotaiko šiandien, kaip tau šita tema, pasiruošus, nusiteikus, įdomu, jauduliukas yra? Jauduliukas yra, jauduliukas visada būna šiek tiek prieš vat šituos Facebook live'us, bet labai įdomi tema man pačiai ir manau, kad daugeliu žmonių iš tikrųjų įdomi tema ir šitai nuostabiai kūrybinė auditorijai mūsų.
Super. Jo, bet šiaip nuotaikos labai puikios, labai, labai esu atvira visiems, kaip sakant, visam mūsų pokalbiu ir jo erdvėj, jo tėkmiai. Tai va, tai labai, labai ačiū tau, kad pakvietei pakalbėti tokią temą. Oi, labai smagu, Agne, aš vis laukiau to tinkamo momento ir štai jis atėjo. Tada, kur buvęs ir nebuvęs, jis atėjo. Ir iš tikrųjų, gerai paminėjai, kad visai kūrybiniai auditorijai, aš labai norėčiau pasidžiaugti visą mūsų kūrybinę bendruomenę, kurie taip yra įsitraukę, kurie domisi, kurie klausia, kurie diskutuoja, kurie dalinasi savo nuomonę. Tai gerbiamieji, ačiū, kad jūs esate ir ačiū, kaip aš sakau, mes visą tą turinį ir tos atsakymus ir klausimus užduodam patys ir atsakom irgi visi kartu čianais. Tai toks bendra kūryba vyksta. Ne? Tai šiandien užsiimsim bendrą kūrybą, vienu žodžiu. Agne, truputėlį apie save. Truputėlį apie save, nes esu tikras, nemaža dalis žmonių pirmą kartą mato tave, pirmą kartą girdi, truputėlį prisistaty, kaip tu prisistatai, vat, kažkaip, tai elevator pitch. Lifto prisistatymas. Lifto prisistatymas, gerai. Tai mano vardas Agne, kaip jau Tomas mane pristatė. Aš esu intuityvi proveržio koučerė. Ką tai reiškia? Iš principo, aš labai ilgai ieškojau būdo, kaip įvardinti save, ką aš veikiu. Galbūt kelius elementus pasakysiu. Vienas dalykas, aš dirbu su energija, su besalginės meilės energija, naudodama nuostabų įrankį, kuris vadinasi Theta Healing. Tai yra praktika. Kitas dalykas, mane visada domino, kas vyksta mūsų pasąmoniai ir kodėl mes priimam sprendimus tokius, kokius priimam. Kodėl mūsų gyvenime vyksta dalykai, kurie vyksta. Nes ta mintis, kad niekas nevyksta be reikalo ir viskas turi savo priežastis, viskas turi savo pradžią, pabaigą ir rezultatą. Šitas dalykas man visada buvo natūralus, savaime suprantamas. Tai tiesiog aš ieškodama būdo, kaip padėti sau, radau būdą, kaip padėti kitiems. Tai dabar iš principo tai, ką aš darau, tai padedu žmonėms suprasti, kas vyksta jų gyvenime, kodėl jiems vienas ar kitas dalykas nesiseka, kodėl kyla problemos ir mes kartu jas išsprendžiam būtent šito nuostabaus įrankio, kuriuo aš naudojuosi, Theta Healingo pagalba. Super. Super. Taip truputėlį gal ir mistiškai atrodo, energijos, ne, kažkokios. Jo. Bet iš esmės, aš taip suprantu, vėlgi, yra tam tikra žmogaus pažinimo sistema, tam tikri dėsniai, kaip žmogus veikia, kaip formuojasi, kaip priema sprendimus ir tokia to žmogaus vidinės sistemos analitikėsi. Iš principo taip, turbūt to labai teisingai vardinai, tik aš gal patikslinčiau ne tiek, kad vidinės sistemos, bet daugiau pasąmonės logikos. Pasąmonės ir logikos sistemų. Ok. Jo, super, būtent, tai būtent pasąmonės, nes pasąmonės logika yra specifinė logika. Mes turim paprastą logiką ir turim pasąmonės logiką. Ir pasąmonės logika yra labai labai įdomi ir labai gudri. Ir jos tikslas visada yra mus apsaugot, kad mes išliktume gyvi. Jo, ir ten mes atsitinka daug dalykų. Kartais tiek pasąmonė mūsų apsaugo, kad patys nesuprantam ir įkrentam į tą pačią duobę. Ne? Taip, taip. Taip. Ir išnekėsim šiandien. Gerai, Agne. Tai žiūrėk, pirmas dalykas, pirma tokia tema, kurią aš norėčiau paliesti, tai vat, kai žmogus gimsta, du dalykai, kaip mat mes atsirandam šioje žemėje, tai vienas įgyti dalykai, vat tos, kuriuos mes turim, kaip esybė, kaip kažkas tai, ne, ir tada įgėmi per gyvenimą dalykai. Tai aš prisipažinsiu, kad aš pakankamai ilgai, net iš tikrųjų, vat, praktiškai iki kažkur vat, dabartinio laiko, taip sakiau, kad aš esu vat, toks super visiškai unikalus ir viskas, kas susiformavo, vat, aš taip tikėjau, kad buvo tik tai nuo gimimo iki dabar susiformavo, vat, kaip mano tokia asmenybė, tai kas aš esu. Tai vat, dabar tie prigimtiniai dalykai ir įgyjami. Mhm.
Ar čia teisingai išskaidau tos dalykus? Yra prigimtiniai kažkokie dalykai? Iš principo yra prigimtiniai dalykai. Čia, žinai, tavo klausimas iš karto mus atneša į labai įdomią tokią plotmę. Nes, kad atsakyti šitą klausimą, aš iš principo turiu kalbėti apie energiją ir apie mūsų sielos energiją. Ta prasme, ir tai yra tiesiog, kiekvienam žmogui klausančiam, paklausykit ir pajauskit, kiek jums patiems tai rezonuoja. Jeigu rezonuoja kaip tiesa, tai priimkit. Jeigu nerezonuoja, tai tiesiog pasiklausykit ir tiek. Kaip įdomios istorijos tada. Dar aš, Agne, truputėlį pertrauksiu. Tai viską, ką mes šiandien šnekam, ką diskutuojam ir kokiomis išvalgomis kartu su Agne dalinamės, tai yra šios akimirkos mūsų matymas, pajautimas, suvokimas, ane? Ir tai, vat, kaip Agnė sakė, jeigu matot, kad rezonuoja, galit pritaikyti savo, matot, kad tai šią akimirką neaktualu, tai tiesiog pasiklausykit. Atvirai vienu žodžiu taip. Jo, čia jokios prievolės, tikėti nėra. Tai iš principo, atsakant į tavo klausimą, taip, mes, jeigu mes einam pagal tą principą, kad mes esam sielos, kurios yra amžinos. Ir jeigu einam pagal tą principą, kad šitas gyvenimas nebūtinai yra pirmas mūsų gyvenimas, tai reiškia, kad mes atsinešam su savim kažką tai. Kaip mes atsinešam savo talentus, savo dovaną, savo gebėjimus, savo kažkokias žinias. Nes kiekvienas talentas, jisai nesvarbu, kad jis yra vystomas šitą žemį, bet jisai tuo pačiu, jisai nu, kažkokią pradžią turi. Ta prasme, jau su kažkokiu bagažu mes ateinam. Tai jeigu kalbant apie krizės ir kūrybinės krizės, ir va tą prigimti ir į visus įgytus dalykus, tai mes kažkokius tai dalykus atsinešam ir kartais mes atsinešam traumas. Traumas iš savo praeitų patirčių, kas tai bebūtų, sielos patirtis, praeiti gyvenimai. Mes taip pat galime atsinešti gimimo traumą. Tai reiškia, čia toks yra ant slenkščio, žinai, toks, kur tu jau kaip ir čia, bet dar ne visai čia. Ir irgi mes kartais įsirašom atmintyje tam tikros traumos patirtos, pavyzdžiui, mamos, kada jinai laukiasi vaiko. Ir jeigu, turbūt, retas, kuris, sakykime, kurio mama ar tėtis buvo labai stipriai sąmoningi, energetiškai, dvasiškai sąmoningi, kad labai, labai ryškiai savo viduje atskirtų vaiko ir, to belaukiamo vaiko energiją nuo savo ir pasakytų tiesiog, kad čia yra mano reikalas, aš susitvarkysiu pats, tau nereikia perimti iš manęs. Tai va tiesiog yra tie visi įgyti dalykai, su kuriais mes atkeliaujam. Dar vieną dalyką, ką reikia paminėti, tai yra genetika. Ir kaip mes gaunam spalvą plaukų, akių, kūno sudėjimą, visus kitus dalykus, tai mes kartais gaunam ir traumas, kurios yra giminės traumos. Kadangi mes gyvenam Lietuvoje ir esam šiuo metu kalbam apie lietuvišką kultūrą, tai mes turim omeny dar ir labai daugelį traumų, kurios yra patirtos per okupacijas, per praradimus, tremtis ir visus kitus dalykus, karus ir tų genetinių dalykų mūsų pasąmonėje gyvena iki 7 kartų. Tai, kaip sakant, mes visi ateinam su kažkokiu bagažu. Nėra nei vieno žmogus, kuris būtų visiškai baltas lapas. Ir sakykim, kad mes ateinam į šį pasaulį, vat, harmoningų kažkokiu būdu, kur ten tiesiog. Ir aš esu ten visokių girdėjęs sistemų, būtent tų prigimtinių tokių, ten kai kurie skaido ten pagal elementus, ne, vanduo, ugnis, žemė, dar kažkas. Ar tu vat, turi kažkokią sistemą, būtent tokią to prigimtinę, kur tu vat, gali suprasti, kad tas žmogus linkęs arba labiau į tokį būdą ar į tokį būdą? Yra viena sistema, kurią aš naudojuosi, tai nėra toksai kaip ir, ta prasme, absoliutas, bet aš jau visada pasitikiu savo vidiniu jausmu, savo intuiciją, ką man viskas sako apie žmogų, kai aš sutinku, bet yra viena labai įdomi sistema, kuri yra tarp kitko susijęs su stilium, apranga ir va, tiesiog savęs. Aš bent jau ją taip atradau ir jinai vadinasi Dress Your Truth. Aprenk savo tiesą.
Ir ten yra iš principo keturi profiliai. Kiekvieną iš jų galima susieti su skirtingu elementu, bet man kas labai patinka, tai nieko bendro neturi su kažkokia, nei su charakterio savybėm. Tai yra tiesiog pagal tam tikrus veido bruožus ir judesius. Ir realiai tu apie tai, koks yra pirminis to žmogaus tipas, tu gali pasakyti netgi ant vaikų, kuriems, nu, iš principo dzin, jie yra tokie, kokie jie yra, bet yra tiesiog, vat, kaip jų energija juda, kaip jie juda su savo natūralia energija. Aišku, mūsų gyvenimo ir aplinka, ir kultūra, ir šeima, tai ilgainiui įtakoja, ir gali būt, kad tas pirminis tipas jisai pasislepia. Ir mes tada perinam į kažkokį kitą, kuris yra saugesnis mūsų aplinkai tiesiog. Tai vat šitas modelis man tai yra toks kaip žaidimas. Aš mėgstu pažaisti tiesiog, stebėt žmonės, pasižiūrėt, ką aš galvoju, kokio tipo yra žmogus. Ir tas iš tikrųjų labai padeda komunikacijai, nes žinodama tos skirtingus keturis tipus, aš žinau, ko tikėtis iš kiekvieno žmogaus. Super. Labai įdomu. Šiandien turim tikrai labai daug temų, tai tikrai visko nepaliesime. Tai keliaukime dabar prie tos antros dalies. Va, tie įgyjami per gyvenimą dalykai, aš bent juos vadinu vertybėmis. Kaip kokią tu sistemą turi? Iš principo, kaip žiūrint, kai kas iš jų yra vertybės. Bet kartais į tas vertybės mes einam per labai sunkius dalykus. Mes einam per traumas. Kartais, kad tu susirinktum savo vertybių tą krepšelį, nes iš principo aš labai sutinku su tuo įvardyjimu, nes mes renkam vertybės. Nu, aš galbūt ar esu tavo kažkada sakius, kad tiesiog aš matau gyvenimą kaip tam tikrą prasme, kaip kompiuterinį žaidimą. Kad mes einam per tam tikras patirtis, tam, kad mūsų siela susirinktų va, tą vertybių maišelį. Ir ta kiekviena vertybė, nu, čia gal reiktų įvardinti, kas yra ta vertybė. Tai iš principo tokios universalios energijos, universalios savybės, kurios yra branginamos ir vertinamos praktiškai kur tu beisi. Tai, pavyzdžiui, meilė, drąsa, atleidimas, tai gali būti ryštas, tai gali būti tiesiog va tokios universalios, jos nepriklausomai nuo kultūros ar patirties ar kažko. Tai va tiesiog šitos vertybės, jos yra tokie kaip prizai. Mes einam per gyvenimą, einam per tam tikras patirtis, kartais ir labai sunkias. Ir ilgainiui, nu, yra tokia viltis, bent jau, kad dauguma iš mūsų, jei ne iš karto, tai bent jau kažkuriuo metu, praėjus kažkuriam tai laiko, po sunkios patirties, mes susivokiam, kad, o, aš vis tik tai kažko išmokau, aš pasikeičiau, aš, nežinau, įgėjau daugiau empatijos, įgėjau daugiau supratimo, bet tai nereiškia, kad ta trauma išnyksta. Va čia yra problema. Labai dažnai tos įgytos vertybės per gyvenimą, jos kartu susiklijuoja su trauminė patirtim. Ir va čia išlenda labai įdomi pasąmonės logikos problema. Nes nepaisant to, kad mes tą vertybę lyg ir išmokom, bet pasąmonė įstrigo traumą. Ir jinai užfiksavo tą traumą. Ir tai reiškia, kad kai mes einam kažkokiu kūrybiniu keliu, nesvarbu, ką mes kuriam, ar mes meniškai kuriam, ar tiesiog kuriam savo gyvenimą, kūryba visada yra tam tikra prasme išėjimas iš savo komforto zonos. O pasąmonė yra įrašai. Šitas pavojinga, nuo to skauda, čia mane įskaudins, čia mane atstums. Reiškia, kai mes einam iš savo komforto zonos į kūrybinę laisvę, į kažkokią vat erdvę, kur net ir šikvėpimo iš, šitie visi, jie tokie kaip bordiūras toks pasistato. Tai tiesiog per tos bordiūrus reikia perlipti. Kuo daugiau mes esam turėję traumų tam tikroj srity, ir jeigu toj srity mes bandom judėti prieki, tuo daugiau tų tokių iššokančių stulpelių mums į kelią išlenda. Tai va čia yra, žinai, tas toks įdomumas, kaip sujungti, kaip vis tik tai leisti savo į tą kūrybą ir neužstrikti va toj krizį. Nes realiai, kai mes atsitrenkėm tą pasamoninį stulpelį, tokį senelę, bet iš čia labai dažnai ir kyla krizės, nes mūsų viduj yra konfliktuojanti energija. Iš vienos pusės
mes kiekvienas esam kūrėjas, žmogus negali nekurti, tik tai arba kuria sąmoningai, arba nesąmoningai. Tai va tas yra noras kurti, bet iš kitos pusės, iš pasąmonė reikia, ne, stop, tau ten blogai bus, jeigu tu eisi dar toliau, nors kiek šitą linkmę. Ok, ir aš čia net visai raginčiau pastebėti mūsų klausytojams, vat kas jums yra svarbiausia, ko jūs siekiate gyvenime, ne? Vat pavyzdžiui, jeigu ir pastebėti, galbūt net pamatysit dabar sąsają su savo praeitimą, ne? Jeigu kažkada praeityje, paimkim tai, kad gyvenote ar jautėtės galbūt, kad gyvenate skurdžiai labai, ne? Ten tėvai kartu šeima vos galą su galu sudurdavo, kaip galima pasakyti, ne? Ir tai labai dažnai patyrus vat, visus šitus dalykus, tada labai stipriai, pavyzdžiui, išsimuša tas saugumo ir finansinės gerovės vertybė. Ir tada mums vat, finansai toks tampa pagrindiniu labai dalykų, kurio mes siekiam, bet kokia kaina, kad neatsitiktų taip, kaip atsitiko kažkada praeityje. Bet čia tik mažas pavyzdys, kurį galite pastebėti, vat, net kas jums yra svarbiausia, kuris daugiausia laiko investuojate, ir atrasti sąsają, kad gal kada praeityje jums to labai trūko. Ir tada mes irgi susikūrėm kažkokį tokį mechanizmą, kad man buvo labai sunku, man buvo labai blogai, tai vat aš nenoriu, kad atsitiktų, ir tada vat, mes stengiamės, kad būtų vat taip būtent. Čia nenugribavau į pievas, Agne. Ne, iš tikrųjų, ta prasme, tu labai, labai gražiai paaiškinai visą šitą dalyką. Uh-huh. Nes iš principo, kokia krizė taip būtų, nes žinai, tai va, šitas pavyzdys, kurį tu davėjai, tai realiai jisai turi, užuomenas realybėj tame, kad žmogus žino, kad jisai sunkiai gyveno ir jisai žino, kad jam tai yra svarbu, kad tie finansai, jie yra svarbus, tarkim. Bet labai dažnai būna, kai tiesiog žmogus susiduria su kažkokia krize ir jis nesupranta, kodėl. Nėra aiškios priežasties, ta prasme, nieko nenutiko, niekas neįvyko, kaip ir, tarkim, užaugo tokioj, vidutiniai šeimoj, kur, jokių didelių dramų nebuvo, ir ką dabar daryt? Kaip ir... ir čia, žinai, aš kalbu iš tikrųjų iš savo pačios patirties. Nes aš esu praėjus didelę krizę savo gyvenime, nebūtinai, ten viskas buvo ir kūrybinė, ir visokia krizė. Bet tiesiog, aš atsimenu, kad aš sėdėjau, kodėl aš taip jaučiuosi. Aš užaugau nuostabioj šeimoj, man nieko netrūko, aš viską turiu, aš turiu išsilavinimą, nėra jokios išorinės priežasties, kodėl aš taip galėčiau jaustis. Tai va čia, žinai, šitoj vietoj, kai randam save kriziniai būsenai, labai gerai yra pabandyti savęs paklausti, ką aš jaučiu, įsivardinti tik tai jausmus, tik emocijas, pyktis, liūdesys, baimė, beviltiškumas. Labai svarbu yra paieškoti šitų dviejų jausmų, kurie yra kaltė ir gėda. Dažniausiai mes juos mažiausiai norim matyti. Ir tada savęs paklausti, o kada aš pirmą kartą taip jaučiausi? Su visa šita puokšta jausmų. Ir tiesiog leisti savo, kas ateis, tas ateis. Ir labai dažnai vat šitoje vietoje ateina labai netikėti, galbūt labai smulkus dalykas, galbūt, nežinau, darželį kažkas pavadino kokiu negražiu pavadinimu. Ir viskas, ir tau užtenka, įsirašė traumą. Jo. Ir va tokia maža trauma, jinai gali turėti pasekmes realiai per visą likusį gyvenimą žmogaus. Ir čia aš manau, kad galima išsisteminti net jau tokį vieną patarimą, ko Agnė vat ką tik pasidalino, kad jeigu yra kažkoks sunkus momentas, tai pastebėti savo jausmus, kokie jausmai kyla. Nes iš esmės mes natūraliai stengiamės juos išmokę esam tuos jausmus užslėpti, ne? Bet jeigu jie yra, tai jie niekur nedingsta, ne? Ir mes juos užblokuojam ten kažkokiais blizgučiais ir paskui jie vis lenda ir lenda ir lenda, kol mes jiem nepasakom, kaip sakant, labukas, tai labas, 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 žinai, kad čia tu mano esi. Ir, yeah. Ir tada, kaip sakant, pažiūrėti tai baimiai tiesiai akis, kas yra pats sunkiausias momentas. Tai va čia pirmas žingsnis, tas toksai pripažinimas, kad yra tai. Nes galim ilgai ir nuobodžiai apsimetinėti, bet tik nuo save apgaudinėsim. Ir va dar truputėlį apie tas krizės, aš labai
labai džiaugiuosi, kai žmonėms atsitinka krizės. Nu, vat, čia gali... gali atrodyti, nu, kaip čia taip galima džiaugtis, kad kažkam krizė atsitiko, bet vat, ir kažkas ten sako, nu, va, čia ilgai kankinausi ir ten išsiskyriau, žinai. Tai aš dažniausiai sakau, sveikinu, kad priėmė sprendimą ir tik tai, vat, klausimas, kuo tau ta situacija buvo naudinga. Ir jeigu dabar Agnė, va, tavo pavyzdžių, jeigu mes pažiūrėtume į tavo tą krizę, ne, kuri, kaip tu minėjai, man asmeniškai apie porą metų užtruko, ne? Jo. Tai ar tai buvo, vat, kaip tu ją dabar prisiminė, ar kaip geriausia pamoka, ar kaip blogiausia pamoka? Vat, ar tau buvo naudinga ta krizė, ar ne? Savai, aišku, kad tai man buvo naudinga. Štai čia tu dabar, kaip sakant, apsukai ir mano klausimus man pačiai uždavinėjai, kuriuos aš paprastai savo klientam užduotu. Jo, mes padarysim čia. Bet iš tikrųjų, tai taip, tai buvo be galo, aš tikrai esu dėkinga tai krizei, kad jinai įvyko. Aš dabar labai puikiai suprantu, kodėl jinai įvyko. Nes iš tikrųjų, tos krizės pagalba nubirėjo visas toksai kaip čia. Gal pavadinkim tokios iliuzijos apie save, apie tai, kas aš esu, kokie yra mano talentai, ką aš gebu, negebu, ko aš noriu, ko aš nenoriu. Visi šitie dalykai, jie tiesiog nubirėjo, man tik tai užtruko, kol aš suvokiau visus šitus dalykus, nes tai buvo dar iki to, kol aš atradau vat, ir tą healingą ir kitas praktikas, kuriuom aš naudojusi, kurios padėjo man pažinti save galų gale. Aš tiesiog per šitą krizę supratau, kas aš esu ir atradau tam tikrą prasme savo, galima tai pavadinti, pašaukimą. Savo, tai kas man suteikė mano gyvenimo prasme, nes ta krizė ir buvo dėl to, kad aš nemačiau prasmė savo gyvenime. Man buvo, nu kaip ir jo, nu tai daryk viską, ką reikia, nu tai iki darbą, nu užsidirbti pinigų, nu tarsi kažkokius santykius, tarkim, kur, nu visas šitas, bet man labai greit pasirodė, aišku, kad nu ne, neužtenka to, kad tiesiog mano siela miršta nuo to, nuo 9 iki 5 ėjimo į darbą. Ir kas iš to? Ypatingai, kai dirbi korporacijai, nes tuomet aš dirbau korporacijoje ir nu, ir tu suvokiai, kad ta prasme, tu tik nešioji popierius iš vieno kampo į kitą ir viskas. Nu, ir niekam nesvarbu, kad tu egzistuoji. Ir jo, iš tikrųjų, kartais ir gali pasirodyti, kad tu dirbi įmonėje ir kuo jinai didesnė, tuo tavo dalykai, kuriuos tu darai, yra beprasmiškesni. Bet tada čia toks labai, labai toks trumpas matymas, nes vat klausimas, jeigu tu nuneši popierius, ane, į, nu, tvarkai ten kažkokius popierius, tai vat klausimas, kas po to atsitinka, kai tu sutvarkai popierius ir kas, kaip, kokia nauda yra, vat, paimkim, Lietuvai, ne, kokia nauda pasauliui galbūt yra. Ir, nu, ir greičiausiai jūs pasakysit, nesąmonė, čia nėra jokios naudos, ne. Ir nors jeigu mes pažiūrėsim, tai ir tame yra prasmė, tik tai vat, ją nesu, nu, sunku kartais išvelgti. Agnė, aš iš karto noriu pasidalinti, Greta rašo, Greta Miro rašo, sako, jei ne krizė, nebūdžiau grįžusi į fotografiją. Ačiū krizei. Tai žiūrėkit, Greta labai gerą uždavė toną. Ar turite už ką padėkot kažkuriai savo gyvenimo krizei, kad jinai jums kažką davė? Galbūt ir skaudu prisiminti, bet vat, ar įvyko pokyčiai? Tai brūkštelkit būtinai ir dar porą komentarų būtinai noriu pasidalinti. Odeta iš karto tagina draugę, sako, Greta, va įkvėpimui, tu gali. Tai Greta, tu gali. Mes kartu palaikom tave. Daiva dar rašo. Sako, sunkiausia išlipti iš savo komforto zonos, bet galiu patikinti Bertą. Ir dar vienas buvo fainas komentaras. Tuoj čia skrolinu, nes nemažai čia visko prirašėte. Tuoj. Aha. O, Margarita Taginas, Brigita sako, pasisemkim įkvėpimo kibirais. Nu, tvarkoj. ir dar rašė viena mergina, berod, sako, o, sako, teta healing, super. labai smagu sutikti teta healingo gerbėjų. Taip, tai sakau, mūsų auditorija tokia, kuri atvira ir mėgsta pasidomėti
mėgsta tabulėti, kaip, kaip galima pasakyti. Gerai, tai gal keliaukim toliau tada. Ir galim keliauti į va, tą krizių visą atsiradimą. Tu truputėlį užsiminėjai apie krizės. Ir, ir čia galbūt net paimsiu du dalykus ir tu pasižiūrėsi, kaip geriau nuo ko pradėti. Tai krizės, ane, kodėl jos atsiranda. Ir tada kitas dalykas, toks buvimas ant bangos ir atoslūgis. Vat ar čia, vat šitos dvi temos, bandom jas paliesti, pažiūrėsim, ar čia yra sąsajų, nėra sąsajų, kaip čia. Ant bangos ir atoslūgis tu turi meni kūrybinės bangos ir kūrybinio atoslūgio, ne? Jo, iš esmės, kai jauti, kad tau nu, žiauriai lengvai einasi, tau nu, tiesiog, kur pasisuki, ten yra, yra, nu, vat, gauni tai, ko tu trokšti ir, ir pakankamai lengvai. Pasakykim taip. O kartais būna pušini ir nesigauna, ir vėl bandai, ir vėl nesigauna, dar stengiasi, nesigauna, nu tada nusivili ten dar kažkas. Taip. Jo. Jo, čia yra labai įdomi vat, šita antra dalis, labai įdomi man. Kadangi mes iš principo apie tai, iš kur tos krizės atsiranda, mes apie tai pakalbėjom. Nes krizės neatsiranda iš niekur. Jose visada yra kažkokių gilesnių priežasčių. Ir, ir to aš visai nesenai pabaigiau klausytis knygos Mel Robbins 5 Second Rule, 5 sekundžių taisyklė, jinai man atrodo ir lietuviškai yra išversta. Ir man labai patiko, kaip jinai kalbėjo apie atidėliojimą, kad tai atidėliojimas tai nėra buvimas tinginiu. Tai yra tiesiog, kada mūsų gyvenime yra kiti stresai, kurie tiesiog atima visą energiją iš mūsų, tie stresai atima. Tai gali būti, žinai, vat, tavo tą pavyzdį imant, kad žmogui yra labai sunku gyventi su, sakykime, finansinė nežinomybė. Ir tada visa jo energija nuteka į sąmoningą ir nesąmoningą jo energiją, nuteka į tą bandymą išspręsti tą problemą. Ir, ir tada, nu, tiesiog tos energijos nebelieka. Nebelieka kūrybai. Tai vat iš šitos vietos mes tada galim pereiti tą antrą dalį, pakilimą ir nuosmukiai. Pakilimas iš principo, iš savo patirties ir, ir iš to, ką aš matau apskritai ir savo klientuose, kadangi turiu kūrybinių žmonių savo klientų rate ir, ir be galo įdomu man yra dirbti su jais. Pakilimas yra tada, kai visa tavo energija arba didžioji dalis tavo energija yra išlaisvinta. Tai reiškia, tavęs niekas netraukia žemyn į praeities traumas, į kažkokius kitus stresinius dalykus, kurių vat, nu, mes kartais nelabai norim matyti. Nu, atrodo toks, vat, nu, pabėgsiu šitą kūrybą ar į darbą ir į kažkokias vienas sritį, nes kitose yra kažkas neiškaus, arba kažkas yra neišsiaiškinta iki galo, arba yra tiesiog vat, tokie nepatogumai vidiniai. Tai kada mes neturim šitų dalykų, tiesiog nu, va, tas pakilimas yra, man viskas yra kaip ir okei, aš gerai jaučiuosi, ir yra ta energija, jinai tokia, jinai lengvai teka. Bet tada ta kūryba lengvai teka, tu iš principo ką imi, tas sekasi, tas vyksta, atrodo žmonės, sukrenta viskas į savo vietas, nu esi tam sinchronizme vadinamam tokiam. Ir kitas dalykas... Buvo atėjęs mintis ir pabėgo. Tai ar ne, kol tavo mintis ateis, arba nauja ateis geresnė, tai vat čia visai net, kai tu kalbėjai, toks man irgi mintis, tai vat pasidalinsiu. Net jeigu paimsim tokią labai paprastą žmogaus poreikių piramidę, Maslow net ir tą pačią, kur mokykloje mes mokinomės, kur pradžioje yra kas? Saugumas, namai, maistas, tada gal neatsimenu, kas ten santykiai. Ir santykiai, ten viršui, jo. Ir tada viršui pačio yra savirealizacija. Tai savirealizacija tokia kūryba tokia jau, kur žinai, kur duodamės kažką galbūt pasauliui net, ne? Ir pas mane asmeniškai buvo toks, kad ai, dzin, nereikia man čia tų namų, nereikia man čia to finansinio saugumo, aš noriu būti laisvas nuo visko ir tada kursiu. Ir kūriau, iš esmės, ir kūriau, bet galiausiai kažkaip supratau, kad pala, tai jeigu aš
tik bandau sakyti, kad man čia to nereikia šiltų, jaukių namų, tai ar čia tiesa, ar man iš tikrųjų jų nereikia. Ir ar man nereikia finansų, kad aš galėčiau patenkinti savo poreikius, kad ir kažkokius paprastus poreikius, čia nekalbam apie tai, kad dabar keliausiu 10 kartų aplink pasaulį, kas irgi yra gerai. Ir tada va, šitus aš taip buvau pastūmęs ir tik tai kūrybą va, taip išaukštinau ir galiausiai teko vis tiek grįžti. Tai čia man atrodo irgi, kai tu kalbėjai, kad mes užglaistom, nors jeigu ten nesutvarkyti šitie dalykai, tai va, jie reikalauja iš mūsų energijos ir tada, kai ateinam iki kūrybos, kažkodėl tenais nėra, ne? Tai va. Ir čia, žinai, va šitas tavo, va tai, ką tu dabar pasidalinai, žinai, kad tu nustumė visus savo poreikius, žinai, ten finansinius, visus maisto ir namų, visus šitų. Čia yra irgi, žinai, tai iš principo susiveda su tą mintim, kuri prieš tai buvo pabėgus ir dabar sugrįžo. Tai yra, kad kai mes labai aiškiai žinom, kodėl mes kūrėm, ta prasme, kas tai yra ir... Ir va tas the big why, tas didysis kodėl, didžioji priežastis, tam tikrą prasme tai galima sieti su žmogaus misija gyvenime, su pamokom, su, va, nu, ta prasme, ką aš noriu nuveikti šitoj savo inkarnacijai, kuo aš noriu, nu, tiesiog, kuo aš noriu dalintis už to pasaulio. Tai va iš to, kaip tu įvardini, tai panašu, kad ta kūryba, jinai buvo tavo didysis kodėl, ta prasme, kodėl tu iš vis egzistuoji, nes tikiu, kad nelabai norėtum be jos gyventi. Tai vat, kai tas didysis kodėlis kartais mums įneša tokį energijos pliūpsnį, kad mes galim tos visus nesutvarkytus dalykus patraukti šoną, kuriam laikui. Būtent tos pakilimo bangos, bet anksčiau ar vėliau, jeigu yra nesutvarkytų dalykų, jie pramuš. Ir jie tiesiog bus tas toksai nusirbė energiją ir sukritau. Ir va tada prasideda kūrybinė krizė. Liuks. Tai gerbėmieji, pasižiūrėkit, kaip jums tos tie pamatiniai dalykai iš esmės yra, ar jie sutvarkyti pakankamai, o gal tenais dar yra šiek tiek likę spragų. Aišku, taip realistiškai pasižiūrėkit, nes galim irgi užsispausti, kad mes norim pilies, ane, ir tada siurbti energiją, kad mes tos pilies neturim. Ir tada net iš vis nedarysim, nes atrodys neįmanoma. Tai gal tiesiog užtenka... Nu, tiesiog, pažiūrėkit, kiek yra minimalūs dalykai, kad jaustumėtės patogiai. Tai vat net visai gal būtų geras patarimas praeiti pro tos visus dalykus ir pažiūrėti, kiek man reikia, kad aš būčiau laimingas. Ir, nu, vat, kad man jausčiausi, kad čia yra okei, man pakankam. Agne, aš truputėlį dar komentarų pasidalysiu. Aha, gerai. Pasipylė komentarai. Tai... Daiva rašo, sako, aš tai be galo laiminga, kad turėjau skaudžių pamokų, dabar esu, kur visada norėjau būti ir viskas tik į gerą. Bet manau, daug kas priklauso nuo žmogaus, kaip jis žiūri į visą situaciją, nes aš tiesiog giliai įkvėpiau ir pasakiau savo, aš galiu, aš padarysiu, aš turėsiu ir sako, minčių gale. Super, Daiva. Super, Daiva, tikrai. Pasidalinimas. Vida rašo. Vida sako, paskutiniu metu aš labai daug dalykų atidėlioju, ko anksčiau niekada nebuvo. Aha, čia tikriausiai atidėliojimo, dar net visa tema tikriausiai apie atidėliojimą galėtų būti, tai kol kas gal neįsitraukime labai baisiai daug. Greta su Odeta bendrauja, sako, tu mane įkvėpi, aš tave galiu įkvėpti su... triušiukais. O detai mes triušiukų nuotraukų, čia mums linka kokiai, kad... O, Diana sako, kaip gerai jūs čia šnekat. Nu, super, Diana, super. Smagu, kad patinka. Greta sako, kūryba yra kaip balionas, tai jis pilnas, tai po truputėlį bliūkšta. Gyvenime nieko nėra amžino, kad gimtumei, reikia numirti. Ai, kad gimtumei, reikia numirti. Tai čia kaip tikriausiai apie krizės. Mes kalbam ir, kad jas reikia priimti ir kartais tas priėmimas būna toks sunkus, kad atrodo mirsim jau iš tikrųjų. Tai va, tai palada, čia aš tai žiūriu. Ai, va, čia Gretos, apie kūrybą kaip balionas, kad jis tai jis pilnas, tai po truputėlį bliūkšta. Tai klausimas, Agne, ar galime tą kūrybos balioną turėti tokį pilną visą laiką, ar čia yra iliuzija?
Aš manau, kad būtų per daug perfekcionistinis lūkestis turėti kūrybos balioną visą laiką pilną. Bet čia tarp kitko, Gretos šitas paskutinis pasakymas, kad gimtumai reikia numirti. Mano profesinis radaras suveikė šitai vietai. Nes labai gerai, kaip, nežinau, kažkas ten sakė, minčių gale. Tai vat šitas dalykas, kaip Greta parašė, kad gimtumai reikia numirti. Iš principo, šitas dalykas, aš tikiu, kad Gretai turbūt padeda tiesiog priimti va tos krizinius periodus, išmokti ir atgimti iš naujo, atgimti kitaip, atgimti naujai. Tai čia yra pozityvi šito dalyko pusė. Bet kitas momentas yra, mūsų pasąmonė kuria apie 80% mūsų gyvenimo. Šitas sakinys man rodo, kad greičiausiai tai yra įsitikinimas, nesąmoningas įsitikinimas. Ir ką jis daro? Jis kuria krizės, nes pasąmonė tiki, kad gimtumai reikia numirti. Reiškia, pirmiausia, susikurti reikia krizės, kad numirčiau ir kad atgimčiau. Tai čia vat yra žinai, tas tie pakilimai ir nuosmukiai, jie yra tiesiog, mūsų gyvenimas yra banguojantis. Visų žmonių. Niekada nebus taip, kad viskas tobula ir mes čia sėdim, kaip sakant, ant debesėlio ir dainuojam. Bet klausimas yra, kokia yra amplitudė. Nes amplitudė gali būti, kad nu, šiandien biškinė kokia diena, nu tai gerai, nu tai aš pailsėsiu, aš ten, nežinau, pasirūpinsiu kažkaip savim, duosiu savo, save pamaitinsiu, kad va ta mano energija sugrįžta. Galų gale galbūt pasigilinsiu šiek tiek į save vis tik tai, o kas tai yra, kodėl tai yra, iš kur tai kyla, ir gal man kažką reikia čia rimčiau truputėlį tai pasižiūrėti. Ir kitas tas tada pakilimas yra viskas fainai, man puikiai einasi, aš turiu energijos, aš viską darau, ką aš noriu. Arba yra kitas momentas, kai ta amplitudė yra labai didelė, tai yra toks biški bipolinis variantas, kur yra arba manjakiškai perteklinis kūrybinis proveržis, kuris nei valgyt, nei miegot neleidžia. O tada jau, kai yra nukritimas, tai yra nukritimas. Ta prasme, jau tada byra ir dušta sienos langai ir tu nežinai, ką daryti su savim. Ir iš lovės negaliu paskelti. Ir ten, nu, žodžiu, ta prasme, va tas, tai va čia yra esmė, ką mes galim padaryti patys savo minčių, savo veiksmų, pastangom, tai yra susiaurinti tą amplitudę. Ir sutraukti ją, ta prasme, kad tas, va, nu, tas pakilimas gali užsitęsti kiek nori, bet tą nuosmukį, kad jį sutrumpint laike, kiek įmanoma, tiesiog, kad tai netruktų metus, savaitės, mėnesius, o kad tai gali iš tikrųjų būti diena, tai gali būti porą valandų, tai nu, tiesiog tai neturi užtrukti va, tie labai labai ilgai. Mhm. Tai ką daryt, čia žinok, sudominai. Nes mes tikriausiai visi norėtume, nu, kai sutariam, kad yra tie pabangavimai, ne, tas labai įdomus, tas kardinalus toksai iššokimas ir nukritimas tada, nes va, tu pasakėjai, pagavai šiek tiek Greta, kad galimai tai ir gali būti įsitikinimas, kad turi būti, aš tai galvoju, gal aš irgi netokį turiu, kad turi būti žiauriai blogai, kad po to būtų žiauriai gerai, ne? Jo, čia iš tos serijos, šitas vadinamas toks, žmogiškas supratimas apie tai, kas yra balansas. Balansas taip dauguma žmonių supranta. Vienoj lėkštutėj blogai, kitoj lėkštutėj gerai. Ir tarsi, jeigu viena pakyla, kita nukrenta, tai jos turi susilyginti. Nu, tas toksai, žinai, nuolatos sviravimas tarp gėlio ir tarp to gerai, blogai. Bet iš tikrųjų, kas yra labai įdomu, jeigu taip imant pagal sakykim, tą informaciją, kuri man visada ateina ir ką aš žinau iš savo mokslo, iš savo patyrimo, tai kad pusiausvyra ir balansas, tai yra harmonija. Tai yra gausa harmonija, nes jeigu mes pasižiūrėsim realiai taip į gamtą, į visą tai, kas yra aplinkui, kas nėra žmogaus gyvenimas, bet nu, tiesiog natūralus gamtos tieksniai, tai viskas yra tas pabangavimas ir žiema, ir vasara, ir nu, tiesiog. Bet iš principo viskas yra tokios, gal įvardinčiau meilės ir harmonijos ir gausos energijoje. Čia tik tai yra, nu, tiesiog žmonės per visus tūkstantmečius žmonijos taip pradėjo suprasti, kadangi tų pakilimų ir tų nuosmukių jų buvo kiekvienas žmogus gyvenime labai daug, tai tiesiog, nu, tas susiformavo kolektyvinė programa, kolektyvinis įsitikinimas,
kad turi, jeigu yra blogai, tai turi būti gerai. Jeigu yra gerai, tai tada bus blogai kažkuriu momentu. Bet tas yra, nu, tas tada yra, vėlgi grįžtų prie to laipsniškai. Kokio laipsnio tas blogumas bus. Nu, ta prasme, ir tai nėra, kad sąlygoja. Tai, kad man yra gerai, reiškia, man tuoj bus blogai. Tai yra tiesiog, nu, kažkur bus pabangavimas, bet tai tik tai tiek ir nu, ta prasme, jo, nu, pabangavimas. Bet tai nereiškia, kad tas pabangavimas įvyko todėl, kad man ką tik buvo gerai. Uh-huh. Ok, tai va čia tas tikriausiai ir yra ties įgūdžiai tokie ar kažkokios, net nežinau, kaip čia skilsai norėjau pasakyti, tai skilsai sudėti ant tų lėkštučių po vienodą kiekį, nežinau, akmenėlių, ne, kad jos taip plius minus būtų lygiai, arba jeigu šokteli, tai taip truputėlį nedaug. Ir nu, vat, nėra lengva tai padaryti, sudėti, kad tos svarstyklės būtų taip nenušokusios kardinaliai kažkur. Aš vat, pasidalinsiu, Agne, aš jau tau minėjau, prie pasiruošimo metu aš dabar Demartinio knygą tokią skaitau. Ten aš nedaug, po 5 puslapius per dieną perskaitau, nes po daugiau nesueina man. Tai, ten irgi jisai kalba apie tą tokią balansą, žinai, nes jeigu mes tą patį pakilimą, patį tą to džiaugsmingą momentą pervertinam ir susireikšminam, ir tampam tą akimirką tokiais pasaulio valdovais, nematydami tenais balanso toj situacijoje, tai reiškia kažkokių atsveriančių dalykų, tai galiausiai, kadangi vis tiek turi gyvenime grįžti viskas į balansą, tai mes vat ir gaunam tada tokį labai stiprų atšokimą į tą minusinę pusę, kaip galima pavadinti. Tai vat tiesiog irgi norėjau pasidalinti, kam įdomu, galit irgi pasidomėti, nes irgi labai įdomiai kalba. Gerai, tai pala, ar mes, kokį patarimą mes galėtume duoti va dabar, kad tos svarstyklės, ne tos svarstyklės, o kad tas mūsų šokinėjimas taptų toks labiau subalansuotas ties centru, kaip pavadinkim. Šiaip turbūt pats toksai bendriausias patarimas, tai būtų turbūt savęs pažinimas. Ir va čia, žinai, sugrįžtant į tą, kad kai mes esam tam nukritimo momente, iš tikrųjų, nu, pradėt tyrinėt save. Kas tai yra, ką aš jaučiu, kad aš taip jaučiausi prieš tai savo gyvenime, su kokiu tai įvykiu yra susiję. Ir tiesiog, va tas, tam tikrą prasme, tai reikalauja pasižiūrėjimo tiesiai į akis. Ir pamatyti tuos visus dalykus, kurie, nu, va, aš kaip pirma sakiau, kad mes galim būti labai dideliam pakilime, bet jeigu kažkas yra nesutvarkyta, tai bus tik patraukta į šoną, bet, nu, neišnyks. Tai va, surasti savyje drąsos, pasižiūrėti vis tik tai į tas kišenes, į kurias mes esam prisigrūdę, tų, sakykime, nemalonių patirčių, ten giliai suglamžę viską ir tiesiog nenorime tai žiūrėti, nes kuo atviriau mes žiūrėsim į savo patirtis, į savo praeitį, į savo išgyvenimus, tuo mums bus lengviau gyventi čia ir dabar, tuo bus lengviau būti dabarty. Nes va, tos kišenės prigrūstos, tai jos yra kaip verdantis puodas. Jis kunkuliuoja, o mes bandom dangti uždėję, laikyti, kad ten tie purslai nesispjaudytų. Tai yra, nu, tai reikalauja iš tikrųjų be galo daug energijos. Ir visa ta energija tada nukeliauja ten ant to puodo laikymo. Ok, tai Agne, dar paskutinis tada pagilinimas šito, vat, ką tu dabar kalbi. Tai ok, tai žiūrėk, aš tom nusmukimo metu pradedu stebėti save ir atrandu vat, kažkokią, nežinau, kažkokį įsiskaudinimą galbūt, ne, iš praeities, prisimenu, va, mokykloje mane kažkas labai baisiai ten iššiokė, iš manęs pasitinčio, jaučiausi pažemintas, toks nereikalingas, žinai, nu, okei, grįžau tą momentą, nu, aš jį matau, ką man su juo daryt dabar tada? Okei, ką su tuo momentu daryt, yra daug variantų. Vienas iš variantų būtų paskambinti man ir pasidaryti sesiją su manim. Bet aš suprantu, kad
kad tai nėra realu kiekvienam žmogui, bet iš principo, ką galima padaryti, jeigu tai vat, vienas iš tokių gerų pavyzdžių, nes mes daug turim įvairiausių nuoskaudų ir skausmingų patirčių su kitais žmonėm, kur mus kažkas įskaudina. Tai va taip kaip tu įvardinai, vienas iš variantų galima būtų parašyti tam žmogui laišką, tai kažkui jo niekada neišsiųsti. Bet, pavyzdžiui, atsisėsti ir tiesiog labai nuoširdžiai parašyti taip, kaip aš jaučiuosi šiandien. Va, ta prasme, jeigu leistum savo sugrįžti į tą momentą, kai tai įvyko, ir iš tikrųjų galėtum kalbėti taip, kaip tu jauteisi. Tai vienoje iš mano praktikų, kurias aš naudojau per savo gyvenimą, radikalus atleidimas, tai vadinasi, pati praktika, radical forgiveness, ir yra procesas trijų laiškų. Tai pirmas laiškas, jis rašomas iš visiškos aukos pozicijos. Tokios absoliučios aukos pozicijos. Aš ten, tu mane įskaudinai, tu šiknius, tu ten, žodžiu, kas tik nori. Nebijokit keiktis, laišką nieks nematys. Jo, ta prasme, nes iš principo šitos laiškus mes rašom tik patį savo. Tai yra tam, kad leisti va tą energiją transformuotis, kad tai nebekunkuliuotų viduj. Pirmas laiškas. Vieną dieną mes rašom vieną laišką. Tai realiai šitas užtruks 3 dienas. Antrą dieną mes tą laišką, kurį parašėm vakar, pasiimam ir garsiai savo perskaitom. Ir tada antrą laišką rašom iš tokios smalsumo ir empatijos pozicijos, kuri žinai, užduoda klausimą, o kas turėjo vykti su tuo žmogum tuo metu, kad jisai taip su manim pasielgė. Tai jokių būdų nėra išteisinimas jo, bet tai yra tiesiog užduodam klausimą, nes nu, visos tokios situacijos paprastai dalyvauja 2 žmonės. Ar daugiau ten, nu, bet žodžiu. Ir tada tiesiog rašom tą laišką, žinai, kad, nu, ten, mielas Tomai, aš suprantu, kad tu ten, žinai, su manim labai blogai pasielgiai, bet kažkas turėjo vykti tavo gyvenime. Žinai, ar ten tave įskaudino kažkas ir gal tau blogai buvo su žodžiu. Tiesiog, nes mes vis tiek kažką žinom apie tą žmogų. Nes šiaip praeivis nieko nepažįstamas gatvėj, nu, nelabai įskaudins, jeigu kažką pasakys. Bet, tai vat. Tai čia yra antra diena, antras laiškas. Trečią dieną skaitom tą laišką, kurį parašėm vakar. Tai trečią dieną skaitom antrą laišką, garsiai savo. Ir tada trečias laiškas, jisai rašomas su tokia mintim, kad net jeigu aš nesuprantu, kodėl tai įvyko, aš priimu, kad tai dėl kažkokios priežasties man įvyko. Ta prasme, ta situacija įvyko ne man, o dėl manęs. Ta prasme, jinai įvyko todėl, kad aš kažką išmokčiau, kad aš kažką suprasčiau, žinai, galbūt berašant va tą trečią laišką, tada ir ateis tie suvokimai, jo vis tik tai ką gero aš supratau, ką gero aš išmokau dėl to, kad šita situacija nutiko mano gyvenime. Ir va tada tą trečią laišką, ketvirtą dieną, pasiimam ir perskaitam dar kartą garsiai. Super. Tai čia jau toks visa tokia gera technika, kur jeigu nesat bandę vat būtent rašymo tokios kaip būdo, nežinau, plačiaja prasme atsipalaiduoti, ne, tai vertėtų pabandyti. Nes atrodo, ką čia dabar parašysiu, tai kas čia atsitiks. Ir... Mhm. Iš esmės labai labai įdomi technika, tai mes karts nuo karto darom rašymo tokius workshopus, tokį, kur visiškai laisva forma, su mini kabliukais į kažkurią pusę ir ten irgi fantastiški dalykai pradeda lietis, tai rašymas, esu tikras, kad esat girdėję apie rašymo būtent technikos naudą ir galę, bet galbūt ne visi esat išbandę, tai rekomenduoju kaip tokį tulsą, kaip įrankį turėti savo toj krizių dėžutį, žinai. Reiksim krizių lagaminėlį, žinai. Gerai, nu va, fantastika. Tai mes čia net va, atradom, kaip išspręsti vieną iš technikų, nes, va, kaip tu minėjai, tikrai yra daug būdų, skirtingi specialistai, skirtingas metodus taiko ir tikrai nėra vieno varianto, kuris padė vienintelio kažkokio unikalaus varianto. Vienas iš variantų va, galėtų būti toksai. Tai ačiū, Agne. Ir dabar tada kitas dalykas, ką aš norėčiau paklausti, tai vat kartais atsitinka taip, kad mes esam, kaip galim pavadinti, ne savo rogėse. Ar gali būti, ne, kad vat, pavyzdžiui, nu vat paimkim, mes dirbam kažkokioj korporacijoje, ne,
Ir mums ten viskas atsibodo, mes nematom prasmės, nematom savęs kaip kažkokio svarbaus elemento, persidirbam dar ten ir vienu žodžiu, gal ir pinigų uždirbam, bet jeigu laimės nėra, tai tie pinigai nelabai svarbus pasidaro ir tikrai nemaža dalis žmonių, nežinau, gal ir tarp jūsų kas nors yra, kur meta viską ir tada pradeda ieškoti savęs. Tai čia toks kardinalus gana būdas. Bet va, ir tada labai dažnai žmonių, labai nemaža dalis žmonių atsigrėžia į kūrybą kokią fotografiją, stilizavimą, ten gal kažkokią video kūrimą, mato žurnalus, gražias nuotraukas ir sako, aš taip norėčiau irgi, va, kad čia būtų, žinai, mano darbai, nes va, čia taip faina tada ir tada šokai va, į tą kūrybinę kažkokią pusę ir ar Kaip suprasti, ar čia nėra toksai, žinai, nuo vilko ant meškos šokimas? Mm-hmm. Gali būti nuo vilko ant meškos, bet iš kitos pusės, žinai, tu taip dabar įvardinai šitą situaciją, mane taip jokas ėmė, nes tai yra būtent tai, ką aš padariau. Kai aš išėjau iš korporacijos, tiesiog aš įkritau, tik tai aš ne į pačią, tarkim, kūrybą, aš įkritau į techniką kūrybinę. Cielos koležą. Bet mane šita technika paskutinius metus, kai aš dirbau korporacijoje dar vis, jinai mane išgelbėjo. Ta prasme, jinai padėjo man išsilaikyti ir visiškai, kad man nenuvažiuotų stogas nuo to žinojimo, kad aš esu ten, kur visiškai yra ne mano vieta. Ir tiesiog bet aš puikiai žinau, kad nu, reikia pinigus užsidirbti, nes reikia valgyti, reikia gyventi kažkur. Tai vat šitas, tiesiog, aš manau, kad yra labai normalu, kad žmogus, kuris tiesiog suvokia, kad esu ne savo vietoje, esu ne savo rogėse ir kad, nu tiesiog, ką man dabar daryti su savim, žinai. Ir vat tas, kai meta ir kai man atrodo, ypatingai jeigu, vat, kaip tu įvardinai šitą situaciją, kad viskas užkniso, išeinu į niekur, toksai. Jau vien tas išėjimas, ištraukimas savęs iš tos situacijos, kurioje tu nenori būti, kuri be galo daug tavo energijos suvalgė. Jau šitas atidaro tą kūrybinį polėkį. Ir tada nu, mes kiekvienas turim kažkokį polinkį į kažkokią kūrybą. Vienam fotografija, kitam stilizavimas, kitam piešimas, tapyba. Kas tik nori, ta prasme, yra tas natūralus potraukis. Kitam gal rašymas gali būti muzika. Tai va ta kūrybinė energija, jinai atsilaisvina, jinai eis lengviausių kelių. Ir lengviausias kelias yra tas, kurį mes pažįstam. Tai iš principo, aš sakyčiau, patarimas galbūt toks, eiti su intencija patyrinėti, pažinti, suprasti, pasmalsauti, negu kad čiupti va tą pirmą šiaudą ir sakyti, jau čia dabar viskas, aš jau čia dabar bus mano. Ir aš va dabar, žinai, išėjau iš korporacijos ir dabar būsiu fotografas, žinai, ir nes tai yra pilnai, gali būti, kad tu būsi, bet jeigu ne, tai kad tiesiog nepastatyti savęs ant tos tokios plytelės, kuri pilna yra apgailestavimo ir nusivilimo savim ir kad tu va aš čia išėjau ir aš išėjau su tokiam viltim ir tiek buvau savo, nu, vat, susikūręs tą gražų rytojų. O dabar pasirodo, kad ir šitas dalykas yra ne mano. Tai kas tada mano yra? Tai ką man tada su savo gyvenimu reikia daryti? Čia toks pastatymas, meti viską ir pastatai viską ant vienos kortos, ne, iš serijos. Ir jeigu netyčia kažkas blogai, nu, tai dar dada didesnis nusivylimas, nežinau, kaltė kokia nors, ne, dar kažkas išlenda, kur... Kur su, kaip sakant, nėra pačios geriausios būsenos ir jausmai. Okei, tai vat klausimas, tai ar, nes kartais gali susidaryti vaizdas, nu, čia nežinau, apie visus kalbėti negaliu, bet kad vat tas mano pašaukimas, ane, tai yra vienintelė veikla, kurią aš galiu daryti šiam pasaulyje. Tai ar čia yra teisybė, kad aš turiu atrasti vieną vienintelę veiklą ir dabar viską statyti, visus žetonus tenai, visą energiją. Okei. Okay. Čia galiu kalbėti iš savo patirties, nes aš taip labai nuoširdžiai iš viso širdies ieškojau to savo veiklos, va to, žinai, nu to darbo prašymo, nu to prasme dėžutės tos. Nu kur čia mano, tas vat mano. Ir iš tikrųjų per savo, va, turbūt paskutinį
Aš nuo 2013 nebedirbu, nebedirbu korporacijoje. Tai jau tuoj. Tai jau kiek čia dabar? 8 metai. Ir iš tikrųjų per tą laiką, ką aš supratau, tai kad mano pašaukimas tai nėra mechaninis veiksmas. Tai nėra kažkokia vat, nu, job descriptionas, darbo prašymas, tai nėra. Tai yra tiesiog, mano pašaukimas yra buvimas savim ir savęs realizavimas ten, kur aš esu pati autentiškiausia. Mano atveju tai yra pagalba žmonėms. Ir aš radau įrankį, kuris man geriausiai padeda realizuoti save ir būti labiausiai autentiška, įgyvendinti, realizuoti daugiausia savo talentų. Tai aš manau, kad tas pašaukimas, jis labai dažnai yra suplakamas su konkrečia veikla. Mano pašaukimas yra, nu, pavyzdžiui, mano pašaukimas yra būti fotografu. Ne. Fotografija yra tik būdas, įrankis, kelias, per kurį tu įgyvendini savo pašaukimą. O savo pašaukimas, ta prasme, kodėl fotografija? Ta prasme, ką tu darai, ką tu, kaip tu jautiesi, ką tu nori perduoti pasauliui galų gale per fotografiją. Vat tai yra tavo pašaukimas. Ir tada tai atlaisvina nuo to tokio įsikibimo į, kad vat šitas darbas, šita veikla, šitas dalykas yra mano pašaukimas. Ne. Pašaukimas yra daug plačiau iš tikrųjų negu kažkoks konkretus veiksmas. Geras. Jo, nes kartais mes tą vieną tą veiklą, kurią užsiemam iš aukštam ir čia sakom, va čia tas yra kas, ar kaip, koks ten klausimas, ar kodėl. Kaip. Kaip. Mhm. Kaip. Kaip. Jo. Ne, tai fotografija yra kaip, bet tas aukštesnis tiklas yra kodėl. Kodėl ir kas. Kodėl. Jo, nes jeigu mes atsakysim, va irgi čia mastau dabar garsiai, jeigu atsakysim, kodėl. Mes susiemam fotografiją, kodėl mes susiemam videografiją, kodėl ten, nežinau, belenko užsiemam, kodėl užsiemam statybom, ne? Uh-huh. Ir tada atsakysim iš tą klausimą ir pamatysim, kad tų įrankių, kurie va tokia, tą kodėl siekti yra daugiau. Jo. Ir automatiškai tada savęs nepribosim ties vienu dalyku ir neišaukštinsim to vieno dalyko ir uh-huh. tada pradėsim matyti žymiai plačiau. Jo, šitas labai labai geras, žinai, nes kartais irgi atrodo, aha, tai aš čia darau per fotografiją, ir tada ta fotografija kartais būna, kad irgi truputėlį pabosta kaip įrankis, ane, ir tada galvoju, kad čia viskas, jau dabar kaip man, dar ką čia daryti su fotografija, nors jau ten yra neįdomu galbūt, ane, mhm. tai tada, jeigu mes mastom kodėl, tai galima integruoti kitus įrankius, kaip vat, pavyzdžiui, ką mes šiandien turim, tai vat laivas, ane, kuris irgi kodėl turi tam tikrą kodėl. Kaip fotografija, mūsų pokalbis, jie visi šitie dalykai atsako tą patį klausimą, kodėl. Super. Tuoj, Agne, truputėlį pasidalinsiu mūsų komentarais. Aha, Gerda sako, aš kaip tik manau, kad reikia leisti sau išgyventi tą krizę, ir su nauja energija ir idėjomis kipti į kūrybą. Mhm, dėkui. Gerda. Ir vai, tuoj, Vida rašo, pasidalinsiu dar Vidos komentaru. Vai, kaip tik prieš 3 dienas supratau, kad sėdžiu ne savo valtyje, tad nusprendžiau plaukti link kranto ir už savaitės jau būsiu išėjusi iš to užburto rato, kur tikrai ne man vieta, manau, kad būtent dėl to esu praradusi visą savo mūzą kūrybai. Ok, tai, žinai, nes čia mes galim, manau, kad su Agne mes galim tokį skanerį įjungti įsitikinimų ir čia pačekin dar dalykus, bet nes klausimas, kodėl tu... Vida, dabar negali jau, žinai, dabar šią akimirką tada būti išėjus iš užburto rato. Toks, nu toks... Aš labai noriu, žinok, Tomai pakomentuoti šitą. Pakomentuoti tada, tu sakyt, jo. Aš nenoriu, žinai, irgi per daug tavęs užkrauti. Mhm. Jo, nes Vida, iš principo, aš sakyčiau, tiesiog, tai yra visiškai normalu, kad esat praradus visiškai savo mūzą kūrybai, nes... Išėjimas iš va, to užburto rato, iš plaukimas į krantą, iš tos tokios tekmės. Kaip tai bebūtų, jūsų pasąmonėje tai yra stresas.
nes tai yra nauja. Nes, kaip ir sakiau, pasąmonės tikslas yra mus išlaikyti gyvus. Pasąmonė supranta būdą, kaip išlaikyti mus gyvus, tai išlaikyti mus pažįstamoj aplinkoje. Nesvarbu, kad mums ten nėra gerai. Ta prasme, čia jau yra kitos mūsų dalies paskirtis išvesti mus į geresnius dalykus. Bet ta prasme, tai tiesiog reikia duoti savo laiko. Čia yra va tas išėjimas, ta prasme, prieš tai komentarą, kurį skaitai, kad geriau yra išgyventi krizę ir tada iš jos išėjus. Taip, mes negalim pabėgti nuo krizės, mums vis tiek ją reikės išgyventi, bet čia tik tai klausimas yra, kaip mes ją išgyvenam ir mes turim galimybę suvaldyti pačią krizę šiek tiek labiau. Ir tiesiog kartais reikia būti savo labai maloniems ir geriems ir leisti, nu tiesiog duoti savo va, tą galimybę pereiti visą tą įkritimą jausmiškai, energetiškai, fiziškai ir protiškai ir visaip kaip. Tiesiog, nu čia tas yra va, tas nespausti savęs, išeiti kuo greičiau ir kuo greičiau, kad aš turiu jaustis gerai, nu va ta prasme, aš priėmau sprendimą ir aš turiu dabar gerai jaustis iš karto. Nebūtinai. Tai yra procesas. Ir tą procesą tiesiog labai gerai yra turėti įrankius, suvaldyti tą procesą. Super, nes čia ir aš pats save pagavau, kad sakau, o kodėl ne dabar išėjau iš tos krizės? Nes tai čia jau mano kažkoks įstikinimas, kad aš mėgstu taip staigiai, žinai. Nu, problemą sprendžiam. Bet aš stengiuosi, aišku, irgi, kad priemu tą problemą, nu ir tada, ką, ačiū už problemą, sprendžiam, žinai, viskas. Tai čia gal Agnė gerai pasidalino, kad irgi tam tikrais momentais pabūkit su tą problema ir neužspauskit save iki numirimo. Gedimino pasidalinsiu komentaru. Ir tiesa, tai gerbėmėjai, dar yra paskutinis šansas pritaginti savo draugę komentare, nes mes netrukus komanda Brazi išrinks nugalėtoją ir pasidalins komentare tą žmogaus vardu, kuris laimės seminarą, kaip gimsta idėjos. Tai Gediminai, skaitom tavo laišką. Gediminas sako, vadyboje mano išmokti keli dalykai. Galbūt kam nors bus naudingi. Be aiškaus gyvenimo tikslo žmogus nuolat gyvena būsenoje, lyg po artimo žmogaus, po artimo žmogaus mirties. Antras, gyvenimo tikslas negali būti materialus ir baigtinis. Jis turi atsakyti į klausimą, kaip gyventi, kokiu būdu, o ne ką veikti, ką pasiekti. Lengviausia gyvenimo tikslus atkelti, pamečiau ilgas komentaras. Taip. Lengviausia gyvenimo tikslus atkelti pavykdavo iš žmonių vaikystės svajonių, kurios buvo kažkur užkištos. Svajonės skiriasi nuo poreikio, poreikis yra nukreiptas į mane, o svajonės į kitus. Nu, čia neblogas Gediminai vadybos kursas pas te buvo. Labai. Labai. Čia sakyčiau, coachingo kursas labiau negu vadybos jau. Okay. Tvarkeliu. Tai ačiū, kad daliniesi. Jo, nes nu, vadyba net ir tas pats verslas, ką moko, tai sako, turėkit tikslą. Mhm. Turėkit tikslą, nes jeigu neturi tikslo, tu nežinai, ką darai. Jo. Ir negali pamatuot, kad jau jį pasiekiai ar nepasiekiai. Tiesa, gerbėmėjai, tai yra nuostabus laikas jau nuo šios akimirkos užduoti klausimus Agnei, arba man, arba mums abiems. Tai jeigu tai būtinai tai padarykit, nes mūsų pokalbis jau po truputėlį keliauja į antrą dalį, bet dar tikrai ne pabaiga. Aš Viktorijos dar norėčiau pasidalinti komentaru. Viktorija sako, tikrai taip, neturėti lūkesčių. Kaip čia su tais lūkesčiais? Gerai turėti lūkesčių ar ne? Manau, kad būtų truputėlį naivu galvoti, kad mes galim neturėti visai lūkesčių. Tiesiog, nes nu, mes tokie esam. Kai eini į naują situaciją, tu turi kažkokią vizualizaciją, kažkokį įsivaizdavimą, kas tai bus. Bet čia tai aš manau, kad mes galim tos lūkesčius truputėlį suvaldyti, bent jau sąmoningus lūkesčius, neprisikurti savo iliuzijų. Čia tas tiesiog
einu, žinau, kad, ta prasme, siunčiu ketinimą į visatą, kad aš noriu, kad tai būtų gražu, gerai, faina, aš noriu gerai jaustis, aš noriu kažko išmokti, tiesiog esu maksimaliai atvira šitai situacijai ir priimu viską, kas joje nutiks. Mhm. Bet tokių labai griežtų, gal tokių, nu, kad vat, turi būti taip. Vat jeigu aš dabar išėjau iš darbo ir aš tam pradėjau fotografiją, tai turi, man turi sektis. Net negali būti kitaip, nes tai yra mano pašaukimas, reiškia, man turi sektis. Tai vat šituos lūkesčius gal yra naudinga truputėlį pagauti save ir sustabdyti save šituose rogėse. Mhm. Nes aš irgi galvoju, kartais mes tokius labai, aš manau, asmeniškai, aš manau, kad yra gerai, nu, kai mes įsikeliam tos tokius didelius tikslus, tik kartais tie tikslai būna labai konkretus, ne, ir tada jie apsunkina tą pačio to esminio tikslo pasiekimą. Nes mes tik kartais įsivaizduojam, kad tą galutinį tikslą mes galim pasiekti vienu tik tai būdu, nors iš tikrųjų yra daug būdų, apie kuriuos mes nežinom, tai kaip sakant, irgi, manau, geras patarimas būtų nesukonkretinti vat, viso to pasiekimo kelio, ko jūs norite, irgi. Mhm. Jo, čia yra, žinai, bent jau kaip mano praktikoje, teta healingo praktikoje ir iš savo mokytojų, iš kuriuo aš mokiausi, man labai patinka tas toksai pasakymas, kad tavo reikalas yra žinoti, ko tu nori ir kodėl tu to nori. O kaip palik visatos rankose? Kaip yra ne tavo reikalas? Pakartok, Agne, žinoti, ko nori ir kodėl, ne? Ko nori ir kodėl nori. O kaip tu tai padarysi? Nu, dabar, ir čia kalba eina ne ilgam laikotarpiu, bet tiesiog, nu, vat, tam tokiam manifestacijos momente, kai tu sugalvoji, kad, nežinau, nu, paimkim tą patį pavyzdį. Noriu būti fotografu, kodėl? Nes noriu nešti grožį žmonėm, arba noriu, kad žmonės save patys gražus pamatytų, tokius, kokius aš juos matau. Kaip? Nu, logiška, reiks fotoaparato, kažkaip reikės kažkokias studijas. Ta prasme, bet kaip aš įgyvendinsiu va, tą savo, sakykim, tam pasiekimą, kur aš save matau po 5 metų, po 10 metų, mes galim turėti kažkokį suvokimą, kad nu, maždaug žingsnius, bet visą tą iki smulkiausių detalių nereikėtų savo susiplanuoti viso kelio ir nereikėtų savęs užstresuoti, kad jeigu aš turiu kažkokią svajonę, ar tikslą, ar viziją, žinau, ko aš noriu, žinau, kodėl tai noriu, bet tai yra taip toli nuo mano dabartinės realybės, kad aš net nežinau, nuo kurio galo pradėti. Tai pirmiausia yra tiesiog va, tas leisti savo turėti tą tikslą, reiškia savo turėti, kodėl aš to noriu, labai aiškiai suvokti. Ir tada, nu, tiesiog, to prasme, kreiptis į visatą ir paprašyti pagalbos. Nu, hebra, davai, padėkit man. Tiesiog, nu, padėkit man, ta prasme, atsiųskit, nežinau, informaciją, signalą, žmonės, kas mane nuves prie to tikslo. Ir tada būtų atmerktom akim ir atidarytom ausim ir tiesiog atkreipti dėmesį į informaciją, kuri pradeda suktis aplinkui tave, kokie žmonės atsiranda kalbėtis su kitais, ne su visais. Kalbėtis apie savo svajonę, kalbėtis su tais, kurie nebus heiteriais, neužblokuos, nesuvarys. Kalbėtis su tais, iš kurių žinot, kad sulauksit palaikymą, kurie nebijo didelių svajonių. Ok, nes va, tau bešnekant ir iškilo toks irgi paklausimas. Nes kartais toks, koks įsitikinimas būna pa žmonės, kur svajoti reikia tyliai ar kažkas iš to serijos. Jo, aš tai negalima kalbėti apie savo svajonės. Jo, negalima kalbėti, nes tada, nu nežinau, vieni bijo, kad jie pavoks tą idėją kažkokią svajonę, arba kad jos nieks nepalaikys, taigi tada tyliai. Aš asmeniškai praktikuoju tą, net tokį crazy, kokią idėją sugalvoju, aš pasakoju žmonėms, žinai, žiūriu, kaip jie reaguoja, žinai. Net ir tie, kurie tie heiteriai, pavadinkim, yra. Tai vėl, aišku, jeigu aš pasakysiu 10 žmonių ir visi mane suvarys, sakys, nu, lievai, nesąmonė, neįmanoma. Bet tada klausimas, jeigu mes turim tą tokį savo svarbų tikslą, to troškimą tokį, tai galbūt tie žmonės tokie tikrina mus, ar mes jį iš tikrųjų turim, ne?
Jo, iš vienos pusės galima ir tai pasižiūrėti, bet žinai, Tomai, vat, ta prasme, tu iš savo prizmės žiūrėdamas, tu esi stiprus savyje. Tu turi pakankamai, žinai, tikėjimo ir pasitikėjimo savim, kad tu tuos heiterius, nu, arba, žinai, pramestum, arba tiesiog pažiūrėtum, o ką, žinai, čia tas iššūkis, ką jis man duoda. Bet kalba eina, kada, pavyzdžiui, žmogus, nu, išeina iš gana sudėtingos ir emocinės situacijos, ir, nu, vat, yra žmonių, kurie išeina iš labai, iš, pavyzdžiui, darbo situacijos, kuri yra emociškai su emocinė prievarta. Ta prasme, toks žmogus yra su ganėtinai stipriai sugriauta pasitikėjimo savim ir savivertės visa struktūra. Tai tokiu atveju yra geriau tiesiog, jeigu tokiu atveju, jeigu aplinkoje yra vien tik tai tokie priešiški žmonės, tada iš vis yra geriau pasilikti savo. Ir pasakyti tik tada, kai viskas yra padaryta. Okay. Bet jeigu savo, bet čia, va, čia šito reikia to gebėjimo atsirinkti, kokia yra mano aplinka. Ar jinai yra palaikanti, ar jinai yra gniuždanti. Jeigu tavo aplinka yra palaikanti, tai dalinkis. Ta prasme, dalinkis, nes sulauksi tik tai palaikymo savo idėjai, savo troškimui, savo norams ir nu, taip tiesiog duos tokio varikliuką padės palaikyti tos drąsos ėjimo link savo svajonės. Bet jeigu aplinka yra visiškai priešiška nusiteikus, tai tada geriau susirast Facebook'e kokią grupę. Nes yra tų tikrai labai fainų pozityvių grupių, kur žmonės dalinasi savo svajonėm ir galų gale susirast koučerį, susirast mokytoją, kuris padės tau tavo svajonę įgyvendinti. Taip aš suprantu, kad šitie dalykai kainuoja. Bet iš principo tu turėsi žmogų, kuris yra garantuotai tavo pusėje ir nu, tiesiog yra kartais suinteresuotas tiki tavim labiau, negu tu tiki pats. Tai vat šitoje vietoje tokių žmonių būtinai kiekvienam iš mūsų reikia. Ypatingai pradžioj, kada mes tam tokiam esam, kažko noriu ir tas, ko aš noriu, yra taip toli ir aš net nežinau, nuo kurios vietos pradėti. Tai va tada labai yra svarbu turėti tą tokį, nu, angelą sargą, tos idėjos, tos svajonės, to troškimo, nes tas kelias, nu, jisai reikalauja daug drąsos ir labai daug yra pagundų viską mesti ir sakyti. Nieko čia man nepavyko ir gal einu aš atgal į ofisą dirbti ar kažkur tai, žinai. Labai, labai fainai, Agne, nes būtent tas ypač tas pasakymas, kad susiraskit žmonių, kurie tiki jumis labiau negu jūs patys. Šitas labai geras. Ne visada lengva, ne, nes įsivaizduokit, tas jūsų draugas, jūsų giminaitis, tai jisai masto pagal savo pasaulio matymą ir jeigu jam atrodo, kad tai yra neįmanoma, jeigu jis nepasitiki pats, kad tai galėtų padaryti, nes mes tikriausiai, nu, dažniausiai ir lyginam, ar aš pats galėčiau tai padaryti, ir jam tai atrodys neįmanoma dėl, nežinau, dėl visos gyvenimo jo patirties, tai jisai sakys, kad tai, mielasis, yra neįmanoma, žinai, ir tada nelabai palaikymas bus. Tai šitas labai geras toks patarimas, Agne. Ir Laura mums rašo komentarą. Ir Laura sako, man atrodo, kad svarbiausia turėti tikslą, žinoti, kur eini, tuomet krizės, nuklydimai netokie baisūs, net einant po mažą žingsnelį, nueisi toliau, nei nieko nedarydamas. Tai vat Lauros toks pastebėjimas. Ir čia gal net tokia mintį kelia dėl tų labai didelių tikslų, tokių, kur atrodo labai nepasiekiami išsikelimo sau. Ir viskas yra okei, tokius išsikelti, tik tai tada manau, kad reiktų išsiskaidyti į mažesnius žingsnelius, kad nueiti į kitą tolimą kelią. Step by step. Nes jeigu mes iš karto norėsim visko, nu, tai faktas, kad truputėlį pervertinsim visų galimybes tame tarpe ir savo. Jo, ir Okay. čia labai, labai svarbu aspektą Laura paminėjo, kad yra labai svarbu nebijoti suklysti. Nebijoti sugriūti, paslysti, kad kažkas nepasisekė, kažkas neišėjo iš karto. Nu, ta prasme, tu vis tiek gavai kažkokį rezultatą, tu kažko išmokai ir priimti, kad tai yra, nu, tiesiog kelio dalis. Ir net, net apie tas klaidas norėjau paliesti šiek tiek temą, kad irgi to aukšto tikslo ar to didelio tikslo pasiekti be klaidų, nu, yra neįmanoma.
Ir įsivaizduokim, jeigu mes, mums skaudžiausias dalykas gyvenime yra suklysti, tai automatiškai jau vien turėdami tokį norą pasiekti tikslo nesuklysti, nu, neturėti suklydimų, tai, tai iš karto užblokuoja galimybę pasiekti tą tikslą. Tai net irgi čia visi mes tobulėjom, kūrėm, darom dalykus. Ir aš asmeniškai esu tikrai pasisakęs, kad jo, augam, tobulėjam, ieškom, kūrėm, galvojam. Ir ar bus krizių, ir ar bus sunkių situacijų? Jo, bus. Tai vat priimčiau tai kaip faktą tiesiog. Nu, aišku, irgi nereiktų tai perauginti kažkokį, kad krizė ant krizės ir vienu žodžiu, žinai, baigiu. O baigiu, tai geriau, žinai. Tai, nu, čia irgi tokios, žinai, kas gyvenime tokios slidi riba to balanso, ne? Nes kartais pustalsi per daug ir įkrisi į duobę, žinai. Jo. Čia tas vat svarbu yra, nu, kaip čia, vis tik tai sekti savo paties tempo. Ir ne, klaidos yra natūralus augimo procesas ir reikia jomis pasidžiaugti iš principo, nes jos daug ko išmoko, bet taip čia nereikia specialiai siekti daryti klaidų, kuo daugiau vieno po kitos, kad kaip sakant, reikia ir tais gerais dalykais, tais pasiekimais leisti savo pasidžiaugti, kas iš tikrųjų čia mums apskritai visiems turbūt daugam Lietuvoje yra tas pasidžiaugti savo pasiekimais. Nu, nežinau, daug kas turbūt yra girdėjęs, nesidžiaug, nes verksi. tai va šitas dalykas tiesiog tai nėra gal labai įprasta, bet iš tikrųjų svarbu. Tai yra tiek pat svarbu, kiek priimti klaidas, tai lygiai tiek pat ir savo pasidžiaugti savo va tais žingsniais padarytais. Super. Rugilė mums linkėjimus siunčia, sako, noriu pasidalinti komplimentu abiems. Agnė ir Tomai, nuostabus jūs abu ir savo pasauliais įkvepėt. Ačiū, Rugilė. Tada yra irgi tas smagioji dalis pasidžiaugti. Okay. Rima sako, kreipiausi į visatą su prašymu turėti erdvę studiją, o iki kol neturėsiu, tenkinosi, ką turiu dabar. Dabar. Okay, super. Nuostabu. Čia turbūt reiktų dar žinai paminėti dėkingumo energiją. Tai yra va tas, bet dėkingumas jis neturėtų riboti, kad nu, džiaukis, kuo turi ir nieko daugiau nenorėk. Ne, norėk ir džiaukis to, ko turi. Ai, okay. Pala, kaip neturėtų būti? Neturėtų būti, kad nu, tas maždaug, ko tu čia nori, džiaukis tuo, ko turi, nes kiti dar mažiau turi už tave. Nu, čia iš tos neigiamos pusės, tas dėkingumas kartais jisai iš tokios pusės yra apsukamas. Tai jeigu mes apsisuksim iš kitos pusės, kad aš turiu svajonės, nu ir tas svajonės aiškiai išreiškiu visatą ir savo pačiam, ir tuo pačiu esu dėkingas, nu, už tai, kas yra dabar. Ta prasme, jau dabar ačiū už tai, ką aš turiu čia ir dabar, ir ačiū už tai, kad aš turiu svajonės, ir ačiū už visą tą kelią į priekį, kuris ateis ir visi tie geri dalykai, kurie nutiks mano gyvenime. Tai va čia tas dėkingumas, nes dėkingumo energija, jinai atidaro kelią, jinai tiesiog toks kaip signalas visatai, ai, nu, tai jeigu tu už tai dėkoji, tai reiškia, aš to daugiau tau atsiūsiu. Čia va tas momentas. Okay. Tai, Agne, mes dar paliesim vieną temą, netrukus kaip pasisemti kūrybiškumo ir iš tokį mini, iš kur ateina idėjos, bet labai noriu, kaip sakant, pakrapštyti šitą temą, bet prieš keliaujant į šitą temą, noriu paliesti va tokią temą, tą lyginimosi save su kitais. Ir kaip padaryti, kaip, nes irgi mes, aš irgi užklausiau žmonių, kaip jiems sekasi su kūryba, ar turit kūrybinių krizių, ir iš esmės tikrai daug žmonių pasidalino, ačiū jums. Ir buvo, man atrodo, net komentaruose, kad visiškai sako, nežiūriu į kitus ir darau tik tai savo dalykus. Tai vat, ar čia nėra kardinalus būdas ir kaip tas lyginimas su kitaips veikia ir kaip sakant, teisingai ar vat, to harmoningiausių būdų stebėti kitus? Aš manau, kad tai labai priklauso nuo kiekvieno žmogaus individualiai. Nes yra žmonių, kurie stebėdami kitus, tai juos įkvepia.
Tai jos įkvepia, pradeda ten kažkokios idėjos, galvoja rekstis, kad ne tai, kad kopijuoti, bet tiesiog, nu, vat, o, žinai, kažkur aš ten kažkokį gabaliuką iš kito galiu savo pritaikyti, perverst, perdaryti ir man kažkas vat kyla. Tai jeigu tokiu būdu tu reaguoji į kitų žmonių veiklą, darbus ir kūrybą, tai, to prasme, super, eik, daryk, žiūrėk į kitus ir įsikvėpk ir daryk, bet... Jeigu tu žiūri į kitus ir tau kyla jausmas, kad oi, aš viskas, ka, jie čia taip daro, nu tai žodžiu, man tik po lapai slėptis ir nieko geriau nedaryt, tokiu atveju geriau tada iš tikrųjų kitus nežiūrėt. Nes tas nieko nepadeda. O esmė kokia yra? Mes kiekvienas kuriam tai, kas yra individualu mum patiem. Aš negaliu sukurti to, ką tu sukuri, ir tu negaliu sukurti to, ką aš sukuriu, nes aš esu aš, o tu esi tu. Bet tiesiog, nu, dėja, mūsų visuomenė yra tokia sistema, kur ta konkurencija ir lyginimasis vienas su kitu, pavydas ir savęs nuvertinimas, kažkieno kito išaukštinimas, jisai tiesiog yra, nu, tai yra mūsų dalis. Bet čia aš manau, labiausiai reikia sekti vidinį jausmą. Ir čia labai yra įdomus momentas apie pavydą. Kad jeigu žiūri kito kažkokį ar veiklą, ar kūrybą, ar pasiekimą, ir tau kyla pavydas, tai reikia nebijoti šito jausmo. Nes šitas pavydo jausmas, jisai iš principo tik tai signalas yra, kad tavyje gyvena potencialas, kuris yra nekiek nemažesnis už to žmogaus, į kurį tu žiūri ir kuriam tu pavydi dabar. Tai va čia yra tiesiog perversti, kaip pajunti pavydą, paklausti tavęs, o ko aš pavydžiu? Ta prasme, ką va ta žmogus turi, ir ką jis padarė, ir ką jis pasiekė, ir apie ką tai yra. Ir tiesiog pasižiūrėt, okei, jeigu aš šito dalyko noriu, reiškia, aš tai galiu padaryti. Reiškia, mano siela tokiu būdu iš principo man stuksena į duris, sako, pažiūrėk, tu irgi taip gali. Tai va ta, tiesiog kartais tą pavydą reikia atkreipti į dėmesį ir pagaut, ir priimt kaip, o, įdomi žinutė. Gerai, pažiūrim, pasigilinam ir tiesiog, nu, čia tokia kaip, net galima jį priimti kaip padrasinimo žinutę tam tikrą prasme. Uh-huh. Nes irgi dėl to lyginimosi su kitais, nes tu vėl pasižiūri kažkokį fainą, labai kūrėją, kuris yra unikalus, daro vat, labai išskirtinius darbus ir tu tada toks momentinis gali atsirasti, kad oi, koks jisai fainas, ir koks aš nefainas, ane? Ir, nu, tai vat klausimas, ką mes iš to pasimokėm, kad jisai fainas, aš nefainas. Nu, tai savo suvokimas, aš nefainas. Bet tai, ką mes iš to pasakymo savo, kad aš netoks fainas esu, ką mes iš to patobulėjom. Galbūt tos, kai mes žiūrim į žmonės, kurie mus įkvepia, pasižiūrėkit, priimkit, okay, jisai fainas, man jisai patinka. Bet tada užduokit klausimus, kodėl tas žmogus jum yra fainas. Ir kitas klausimas, ko iš to žmogaus norėtumėt pasimokyti? Nu, vat kaip jums atrodo? Ir tada tai čia bus tokie konstruktyvūs klausimai savo, kurie turi atsakymus. Ir turint tuos atsakymus, tu jau gali judėti link tų mažų tikslų. Mhm. Toks, nu, vat iš karto kitą pusę nuo vietoj savęs nuvertinimo, tu į tai, koks aš galiu būti ir kaip, ką man, kuriuose vietose norėčiau pasitemti. Tai va čia tas, nes nu, aš taip manau, kad nemaža dalis kūrėjų, va, nu, mes stebim kitus žmonės. Tik tai va klausimas, kaip mes stebim kitus žmonės, nes tai aplinka mūsų įkvėpia, kiti žmonės įkvėpia. Tik tai ko ir kaip mes iš to pasimokyti galim. Taip, Gerda rašo, sako, labai įdomi mintis dėl pavydo. Simona rašo, turiu labai mėgstamą posakį. Viskas yra įmanoma, neįmanoma tiesiog užtrunka ilgiau, kažkaip tai padeda net sunkiomis akimirkiomis žingsniuoti į priekį. Ir fainas posakis, Simona. Super. Jo, Simona, ačiū už pasidalinimą. Ir Aistė sako, nerealu buvo, nes tikrai pasiilgau jūsų visų. Ta prasme, čia gal buvo daugiau komentarų. Aš visų nespėsiu šiandien pasidalinti. Taip, kur akis užkliūna tuos įmetų. Tai labai ačiū, kad rašote ir net tokius ilgus komentarus žmonės rašo. Tai tas irgi labai smagu. Dėkui jums. Ir Agne, tada paskutinė temelė, kurią mes, kaip sakant, pakrapštom,
Nes, nes čia tokios įdomios temos, kur norėtųsi, žinai, paimti vieną temą ir vat realiai, čia nežinau, kiek 10 turėjom skirtingų, tada jau ją, žinai, pilnai nerti tenais tas 1.5 valandos ir grinai jas analizuoti. Tai mes, aš manau, tikrai ateityje tai ir padarysime, nes yra be galo įdomu. Tai dabar kūrybiškumas ir vat kaip tos idėjos pas mus atkeliauja. Tai nes kartais va, taip vaikštai kaip ir jauties gerai, viskas gerai, bet ir atrodo, nu nėra idėjų, nėra idėjų, nėra idėjų, nėra idėjų, kaip čia save užvest pradėti galvoti. Ar yra kažkokių įrankių, kad užvest save? Aš manau, kad labai geras būdas yra užvesti save, kartais visiškai išeiti iš savo įprastų kūrybinių metodų. Tai jeigu tu, nežinau, jeigu tu fotografuoji, tai tiesiog gal yra verta visiškai išeiti iš šito kūrybinio metodo ir, nežinau, pabandyti keramiką. Tiesiog, va, ta prasme, leisti savo kūrybinėje energijai tekėti visiškai kitų kanalų. Ir va, tiesiog, tam tikrą prasme, tai atgaivina visą kūrybinę tiekmę, nes kartais... Aš manau, kad ypatingai, jeigu mes esam meistrai kažkokio kūrybinio būdo, jeigu esam pakankamai stipriai tai valdę, tam užsidarom biškį tokią dėžutę. Ir kartais va, tiesiog reikia išeiti iš tos dėžutės ir nueiti visiškai kažkur kitur, į kitus lankas, laukus, visiškai tiesiog atsitraukti nuo to dalyko. Ir leisti savo tiesiog patirti kažką dėl to, kad smagu, dėl to, kad įdomu. Nu, va, čia yra tas smalsumas, kur mano smalsumas mane veda. Ir tai gali būti tiesiog, tai gali būti nebūtinai net ir kita kūrybinė technika, tai gali būti visiškai kažkoks, nežinau, tai gali būti savęs pažinimo seminarai, kažkokie patiriminiai. Labai gerai yra va, per kūną, per va, kažkokį tokį grinai fizinį dalyką, leisti savo save patirti, kažko pasmalsauti, pamatyti save visiškai kitoje aplinkoje. Tai aš manau, čia yra vienas iš tų tokių, bent jau aš naudojuosi šito mechanizmu, kai man būna, kad aš tiesiog užsisuku savo kasdienybę ir savo darbuose ir norisi va, to įkvėpimo, nu, va, kažką naujo sugalvoti, sukurti, pasiūlyti. Aš tada tiesiog nežinau, einu pasižiūrėti, kokią aš čia pamoką galiu iš kur nors išbandyti. Tai vat, nežinau, mano pernai buvo panašių laikų, kaip va dabar, prieš karantimą atrasta keramika. Pirmą kartą pabandžiau ir man tiesiog, man tai tokį, nu, tiesiog visiškai kitą jausmą suteikia, tam tikrą prasme mane pamaitina tas vat pabuvimas tiesiog su kūryba, kuri nereikalauja iš tavęs sukurti rezultato, kurį kažkas žiūrės, matys ten, tikrins, ar už kurį tu gauni pinigus, galų gale. Bet tikslo toksai, nu, ne kūryba už... dėl kūrybos. Kūryba dėl kūrybos ir neuspaudžiant save, kas gausis. Tai va, šitas, va, tikrai aš manau, kad labai geras būdas pabandyti kitus išraiškos būdus, ne, kokie be būdų. Galbūt tai bus sienų dažymas. Jo. Aš šitą studiją praktikuoju, žinok. Sienų padažymas ten, dar kažkas, drobių padarymas ten, dar kažkas, tai labai, labai, labai gerai. Rašymas, kurį esu atidėjęs irgi jau senokai, ai, ne, senokai rašiau, noriu sakyti, senokai rašiau, bet ne. Gerai, tai... Dar vienas dalykas, jeigu galiu. Gali, ne. Decluttering. Arba savo erdvės išsilaisvinimas. Tai yra, paprastai tariant, tvarkos darymas, bet jisai gali būti gilesnis. Ta prasme, jisai gali būti, tiesiog tai gali būti kambario ar savo erdvės susitvarkymas, bet tai gali būti ėjimas giliau, kada mes išmetam senus popierius, senus kažkokius tai dalykus, nu čia priklausomai kur, ar namie, ar kažkur tai. Aš manau, spintos pertvarkymas yra iš viso toks, nu, ganėtinai dažnai naudojamas, ypatingai, manau, moterų pasaulyje toks, vat, nu, būdas, kaip save atsinaujint, atsišviežint, vat, padaryt vietos, tiesiog padaryt vietos naujai energijai įeiti. Išleidžiant iš savo gyvenimo tai, ko nereikia. Galų gale kartais tai gali būti ir su kūnu susiję dalykai.
galbūt atėjo laikas pasižiūrėti detokso kažkokius tai variantus, kas, nu, tiesiog, kas žmogui priimtina, nes kartais, nu, kūne užstringa kažkokie variantai, kažkas, nu, emocijos mūsų galų gale ir tie patys toksinai, kuriuos mes suvalgome save. Mhm. Tai aš komandos noriu paprašyti, kad Brazi komanda pasidalintų jau šio vakaro nugalėtojų, jeigu leidžia mūsų sistemos, o jeigu neleidžia, pasidalinsim, kai leis, tai laukiam komentaro, arba brūkštelkit, jeigu kažkas ten kažkokių techninių dalykų yra, kad visi mes žinotume ir matytume. Ir vat ką aš dar irgi, tos labai svarbus dalykai, kas pas mane atsitinka, kai aš pervertinu savo... Kai aš būnu geroj emocijoj, geroj būsenoj, aš tada taip, kaip sakant, kaip vaikai užsižaidžiu toj smėlio dėžėj iki paryčių. Ne? Nu, nes pagauna įkvėpimas, nu ir iki ryto tu ten darai kažką. Ir tada reikia anksti keltis, yra toks elementarus dalykas, kaip miegas. Mhm, jo, ne? Taip. Net kažkada kažkokį vat, seminarą su kolegė ir bendražygė Reda, nes norėsiu dar Redos irgi vieną mintį pasidalinti. Klausėmės kažkokio seminaro ir ten buvo lektorius, pas kurį žmonės irgi kreipėsi, kad sureguliuoti visą tą planavimą teisingai pasidaryti. Ir sako, tai ateina, sako pas mane įmonių vadovai ir aš jiems sakau, tai pirmas dalykas, nuo ko pradėsim. Eisime miegoti 10 valandą ryto, ne ryto, 10 valandą vakaro, eisime miegoti ir kelsės, nu, ta prasme, susidėliosi ritmą dienos. Ir nuo šitų dalykų tikrai irgi prasideda, irgi stebuklingi pokyčiai, atrodo, mes čia ieškom labai dažnai nušvitimo, savęs atradimo, bet klausimas, ar mes tokius pagrindinius dalykus esam susitvarkę, miegas, mityba, sportas, skirtingos veiklos, ane, kurios paįvairins mūsų būtent kažkokį tą pagrindinį kūrybinį kelią ir tai jau bus labai labai daug, tai gerbėmieji fotografai, gerbėmieji kūrėjai, žinokit, atrodo taip nuobodu, bet taip gerai veikia. jo, čia toks tai, ką tu įvardinai, miegas, maistas, sportas, apskritai, ta tokia subalansuota tam tikrą prasme dienotvarkę, kur savo bent kažkiek tai savo to laiko tokio, nu, sveiko to laiko, ne Facebook'e scrollint ir ne prie teliko, bet tiesiog, nu, tokio, to, kas atgaivina, kas pamaitina. Tai visas šitas dalykas jis toks kaip konteineris, kaip dėžutė, iš kurios tada gali kilti va, tas kūrybinis impulsas. Nes jeigu šiaip žiūrint labai taip jau giliai iš dvasinės perspektyvos, tai iš principo kūryba, jinai taip kaip jinai yra dabar mūsų visuomenė, jinai ateina iš dviejų pusių. Jinai arba ateina iš labai gilių, skausmingų išgyvenimų ir žmogus per savo išgyvenimus, jis tada, žinai, nu kaip ir bandydamas išgyventi pats, pradeda kurti ir tada su juo kartu ta kūryba arba transformuojasi, arba ne. Ir už tai kartais va, tie tokie kūriniai, kurie iš skausmo yra, jie gali būti arba labai nutraukiantis žemyn kurie tos kūrinius mato, žiūri, klauso ar kažkaip tai juos vartoja, arba jie gali tiesiog padėti ir kitiem žmonėm transformuotis iš savo skausmo kartu su autoriumi kūrinio. Geras. Va tau, pabaik Agne. Ir yra kitas, tai čia yra tas toksai iš skausmo, iš kančios, ir čia yra tas kūrybinis kelias, kurios iš principo yra išaukštintas ir literatūroje, ir nu, va, šitas toksai, tai yra tradicinis, kaip žmonės supranta va, to menininko, sakykime, dalę, likimą tokį iš skausmo, iš kančios, išgimdyta, iš transformuota, bet iš tikrųjų taip neprivalo būti. Uh-huh. Gali būti kūryba, kuri ateina iš įkvėpimo, bet aš tai turbūt pavadinčiau tokio dvasinio įkvėpimo. Ir vat šita kūryba paprastai, jinai yra susijusi su tuo pakilimu. Jinai ateina tada, kai yra lengva. Ir yra lengvai vat tas toks gimstantis procesas, kuris,
kuris kažkaip stebuklingai sutraukia tam tikrus žmonės į tam tikrą vietą ir nu, va, tas rezultatas jis gaunasi lyg ir be labai didelių kančių ir pastangų ir kažkokių dramų, bet jisai labai, labai laiku ir labai vieto ir labai, labai toksai nu, malonus. Tai va čia yra ta tokia, kada tai ateina iš kitos pusės, tai ateina iš sakykime, visatos energijos, iš meilės energijos, iš to lengvumo. Mhm. Nes mes, va, tu dabar pasakai apie va, šitos du kelius, ane, kaip kūryba ateina, ir aš prisiminiau temą, kai mes nagrinėjom apie, kodėl žmogus nepatinka savo fotografijoje, atrodo tokia paprasta tema, bet irgi labai gili tema, ir ten irgi kažkurio momente, aš va, nežinau, ar tai buvo išėjo į eterį, va toks suvokimas, kad mes dažnai stengiamės, spaudžiam save, kad įrodytume, jog esam vertingi ir mylim, kad esam mylimi, ne? Mhm. Ir aš tada kartais žmonių klausdau, o ir dabar paklausiu, o kas, jeigu mes mylim save ir iš tos meilės kūrėm kažką tai, mhm. ne? Kaip viskas keičiasi? Nes vat, visas tas stereotipas net, kad net ir žiūrint į istoriją, ten didieji menininkai, ne, kurie sukūrė įspūdingus kūrinius, kad jie buvo kančiose, pjovėsi ausis, ten dar kažką, tais ir tada atrodo, jeigu aš dabar nebūsiu kančioj, tai nebus kūrybos. Tai galima turėti tą kūrybą, ne, ir iš kitos pusės. Taip. Ir žinai, labai daug šedevrų yra sukurta per kančią. Per va, tą visą transformavimą sikančioj, nes daugybę šimtmetų žmonės tik tai tokiu būdu mokėjo aukti. Dvasiškai aukti, emociškai, visaip kaip aukti. Tai tada ir kūryba tą gimdavo tik tai tokiu būdu. Mhm. Bet dabar džiaugsmas yra tas, kad mes nebeprivalom to daryti. Nes mes galim savanoriškai pasirinkti aukti, ir tada savanoriškai praeiti per tą va, tokią džiaugsmingą kūrybą, kuri, va, kaip tu labai gražiai pasakyji, kad jeigu aš myliu save, tai ta kūryba gali gimti iš meilės savo ir pasauliui. Mhm. Tai nes ir tas iš esmės realybė pasikeitus jau yra, jeigu mes pažiūrėsim iš šiuolaikinius kūrėjus, kurie tikrai daro įspūdingus dalykus, jie tikrai dažniausiai bent jau nesikankina ir nėra kančiose, jie yra laimingi žmonės. Ir tai, kaip sakant, šitas stereotipas, sugriaunam šitą stereotipą ir vien iš pavyzdžių galim matyti, kad tai yra realu ir įmanoma be kančios kurti. Tai dabar taip, tai iš karto matau, mūsų komanda pasidalino, nugalėtoje ir sveikinam tave Daivą. Daiva Grigonienė laimėjo seminarą, kaip gimsta idėjos. Tai Daiva, sveikinu, gero žiūrėjimo, gero klausimo. Brūkštelk, jeigu dar esi, ar tinka šitas dovana tau, ar laimingasi. Ir gerbėmėjai, jau mes užbaiginėjom, kaip sakom, uždarom mūsų ceremonija uždaroma, po truputėlį durys užsidaro. Brūkštelgit, kaip jums šiandien? Ar patiko, ar ne per giliai mes čia prisipasakojom visko? Gal tiesiog reikia paprastesnių temų jums? Ar fainai susiklausė, ar pasiėmėt išvalgų? Nes pradžiui sakiau, koks jūsų tikslas? Vat šiandien mažas tikslas, kuris padėtų bet, kaip sakant, mažas suvokimas, kuris padėtų siekti tikslo. Tai ar buvo toks suvokimas? Tai jeigu buvo, brūtinai brūkštelkit, aš dar pabaigoj pasidalinsiu komentarus. Ir, žinok, ką, neturiu dar ir redos pasidalinti mintimis. Mes vakar su ja diskutavom. Diskutavom ir reda pas mus yra tokia griežtesnė. Vat kas yra faina, kad jinai yra griežtesnė. Ir mes taip diskutavom apie tą tokį minkštumą kūrybininkų, ne? Šiek tiek tokį minkštumą, kad pas mane atėjo krizė ir oi, aš dabar vargšas toksai, pas mane atėjo krizė, žinai, ir tada toks labai ilgai užsižaidžiama toje krizėje, ten iš vienos pusės vartoma, iš kitos pusės. Čia nesupykit, tikrai nenoriu nieko įžeist, bet vat, tiesiog irgi noriu paliesti šitą situaciją, nes kai mes buvo Facebook'e mano užklausimas, Dolores, nemačiau šiandien, bet linkėjimai Dolores, jinai taip pasisakė, jinai jau tokia subrendus moteris yra,
Ir jis sako, tai sako tada, kai yra krizė, aš sako, jungiu valią, žinai, ir darau. Darau dalykus. Ir aš tada iš karto toks, oi, kaip čia taip, gal čia save perspaudi, tada dar kažkas. Ir mes va taip labai gerai su Reda vakar kalbėjom ir jinai, vat apie šitą, tą tokį minkštumą. Ir, nu, vat realiai, gal kažkada irgi reikia, nu, vat kaip neusižaisti tame, žinai, vartime iš vienos pusės į kitą pusę. Ar tu nepastebi, vat šio laikiniuose menininkuose, šio laikiniuose žmonėse tokio šiek tiek minkštumo ir užsižaidimo tą situaciją? Jo, aš turiu pavadinimą šitam užsižaidimui, tai yra įkritimas į aukos poziciją. Ir tas, iš principo, mes kiekvienas turim šitą polinkį, nes irgi tai yra tam tikri išmokti elgesio modeliai. Jeigu kai tu buvai vaikas, jeigu, žinai, tu ten nukritai, nusibrozdinai, gavai labai daug dėmesio, oi, čia ateik papūsiu, ateik nuplausiu, žinai, nu, tai automatiškai įveda į tam tikrą elgesio modelį. Kad, žinai, kai aš esu auka, kai man kažkas blogo nutiko, kai, žinai, nu, tada kažkas mane paguos, kažkas mane palaikys. Labai dažnai tai yra, ta aukos būsena yra naudojama kaip mechanizmas išvengti atsakomybės. Tos netgi tos atsakomybės, kurią visiškai laisva valia prisiemi. Žinai, nu, ta prasme, pradėjai kažkokį kūrybinį projektą ir vidury to projekto sukilo baimė. Pasamoninė baimė arba sąmoninga baimė ir tada vat, nutiko kokia nors ten krizė ir tada yra labai lengva, oi, man čia blogai, čia man, žodžiu, tai gali būti, ta prasme, tikrai gali būti ir iš tikrųjų iš šitos pozicijos išeiti, iš tos tokios, nu, tokio biški savęs pagailėjimo, nu, kad, oi, čia aš biški vargšas šiuo metu, nieko blogo to nenutiks, jeigu leisi savo valandą laiko save pagailėti. Nu, dabar, nu, tai pasaulis nesugrius dėl to. Jeigu biškį paverkšlensi, galų galia, jeigu reikia ir paverksi, jeigu reikia parėksi, nu, ta prasme, bet tai turėtų būti valanda, dvi, nu, diena, nu, para laiko. Bet jeigu jau yra noras užtrukti ilgiau visame tame procese, tada, va, tada veiksmas, iš tikrųjų yra veiksmas, bet tai galbūt mažas veiksmas, nereikia užsidėti ant, žinai, tų milžiniškų tikslų. Tiesiog sugalvot, nu gerai, aš 3 dienas ten pasikankinau toj savo krizai, nu tai gerai, rytoj padarysiu vieną mažą veiksmelį, vieną. Viskas, nieko iš savęs daugiau nereikalauju, vienas veiksmas. Ir tu rytoj atsikeli ir jį padarai. Ir po to, kai tu padarai tą veiksmą, žiūrėk, tu geriau jautiesi. Ir tada, kad, nu, gal aš dar kažkokį vieną galiu padaryti. Ir vat šitokiu būdu mes tada lengviau išeinam iš tos aukos, nes geriausias vaistas iš aukos pozicijos išeiti yra pradėti kažką daryti. Ir tada pradėti geriau jaustis dėl to, kad tu kažką darai. Nes kuo mažiau darai, kuo ilgiau užstringi tam tokiam savęs gailėjimo būsenui, tuo daugiau gėdos ir kaltės, tuo sunkiau yra pradėti veikti. Bet yra kitas momentas. Su manim kategoriško atsakymų nėra. Visą tai yra 2 pusės. Yra tos krizės, kurios iš tikrųjų yra krizės. Ir kurios, kur tiesiog žmogus jis yra įkritęs į tą energiją ir jis pats nebegali išlipti. Ir čia aš nekalbu apie klinikinę depresiją. Tai yra tiesiog galų galio, nu, kažkas nutiko, ta prasme, išsiskyrė su mylimu žmogum. Tai gali būti didžiulė krizė. Nesvarbu, kiek laiko tu prabuvai su to žmogum. Ir tiesiog pat toj vietoj save versti kažką tai daryti ir dar save prie viso to pridėjus kaltinti, kodėl aš čia nieko nedarau, tai būtų dar blogesnis dalykas. Pat šituo atveju čia reikia jau tada tokio švelnaus prieimo pačiam prie savęs. Tiesiog, nu, galų gale ir šitoj vietoj labai verta yra ir paprašyti pagalbos. Tada, kai tu ar tai yra... Ar tai yra psichologija, ar tai yra tada healingas, kaip mano atveju. Nes dažniausiai pas mane žmonės ir ateina krizės būsenai. Nes tai gerai, tai niekam nereikia. Žinai. Jo, ta prasme, yra tų žmonių, kurie kreipiasi, kai jiems, nu tiesiog, nes jie nori aukti, nes jie supranta, kad nu, va, tiesiog yra kažkoks blokas jų gyvenime ir kad jie nori į kitą lygį peraukti. Ar tai yra finansuose, ar tai yra karjeroje, ar tai yra santykių. Kažkokia, nu, vat, pagerėjimo, sakykime, bet didžioji dauguma tai ateina tada, kai yra krizė. Ir kai žmogus 5 minutės su manim kalbėdamas ir yra ašaros liejasi, nu, tai aš nu, tiesiog, nu, tokiu atveju, ką tas žmogus, jis nieko nesukurs, nes jis yra tokiam skausmo
ir kančios liūnę, kad jam tiesiog nu, reikia šiuo atveju reikia pagalbos. Ir čia, man atrodo, labai svarbu yra nebijoti prašyti pagalbos. Ar tai yra iš draugų, ar tai yra iš profesionalų. Jokio skirtumo. Puikiai. Nes vat, labai gerai, Agnė gražiai, Agnė daliniesi, kad taip net ir iš tą pačią situaciją yra visada iš kelių pusių pavartyt gali. Tai irgi, kad tai net irgi mes galim suprasti, kad visi šitie patarimai ir visos tos idėjos, kur mes sakom, tai yra, vat mes kuo daugiau pusių stengiamės paliesti, bet mes tikrai negalim pasakyti, kuris variantas, neįsigilinė į situaciją, kuris jums yra tinkamiausias ir veiksmingiausias. Tai visas šitas mūsų priemonės, ką išvardinom, naudokit atsakingai ir harmoningai. Nes kartais, nu, va, tikrai, ne, tu būsi įkritęs į tą krizę ir pradėsi savo spardyti užpakalį, bet kadangi tu ten nesi labai giliai, tai nu, tada dar sunkiau bus ir nu, tada dar ir krizė ir suspardytas guliesi savęs. Jo, svarbiausia, ir krizė suspardžius ir jau tu pats save tada suspardai visiškai iki visko, žinai. Kas blogiausia, tai iš tikrųjų, kad žmonės, kai jie ateina va, tam krizės momentą pas mane, tai jie jau būna ir save suspardę prie viso to. Kad, nu, kodėl aš čia negaliu su savim nieko padaryti ir, nu, žodžiu, kas su manim negerai, nu, čia tiesiog viskas su tavim gerai, bet tau tiesiog, tu esi toj būsenoj, kur tau reikia pagalbos. Būtent. Ir va tas dar iš tavęs nuskambėjo labai gera mintis, kad nebijokit prašyt pagalbos. Nes kartais atsitinka, va, kad tu matai, žmogui yra sunkus laikas, ne, ar kažkas ten atsitiko, ir jisai va taip sako, aš čia vieną susitvarkysiu, ir jisai nežino, kaip jisai susitvarkys, bet jisai sako, aš vienas čia susitvarkysiu, tai gal tiesiog kartais pasakykit, kad dabar su turimom žiniom ir turimom priemonėm, aš jau nebežinau, kaip susitvarkyti, ane? Bet tai nereiškia, kad kažkas kitas nežino ir negali jums duoti patarimą ar padėti susitvarkyti, tai toks, nebūkit vienu žodžiu šitie, kaip čia pavadinti, ne egoistai, bet susireikšminė nebūkit. Nebūkit susireikšminė. Tai vat. Agne, žinok, aš manau, kad mes dar grįšim čia į eterį kažkada. Ir aš dalinuosi mūsų klausytojų paskutiniais komentarais. Reda Bernataitė sako, o taip, jau dėžučių perkraustimas ir užrašų peržiūra visiškai mano hobis. Super. Rūta sako, Agne, Tomai, ačiū jums, kaip laiku, kokios aktualios temos paliestos. Tai labai smagu, Rūta. Ačiū, Rūta. Tikiuosi, panaudosi visą tai. Taip. Arnolda sako, ačiū žydomų pokalbį abiems, gero vakaro, ačiū Arnoldai. Ačiū Arnolda. Eglė sako, nerealiai. Tomas Šileikytė sako, labai aktualios temos, deda širdutę, labai, labai ačiū. Tai ačiū tau, Toma, kad tu su mumis buvai. Ačiū, Gerda sako, ačiū, puiki tema, dabar krizės nebus tokios baisios. Simona Benetytė, ačiū Agnė ir Tomai, einu pavydėt, svajot ir kurt planus. Labai gerai. Simona jau pritaikė iš karto. O, Gedimina sako, tai ne, sako, čia visiškai, sako, paviršim, jūs Hebrytė šneka, tai sako, dar giliau reikia, Gediminai, kuo toliau to bus giliau, tai kaip sakant, iki kitų susitikimų. Vida sako, ačiū už be galo įdomų pokalbį, kas suteikia išties pozityvių minčių ir patarimų, kaip išlipti iš esamų krizių ir eiti savo tikslo link. Natalė sako, ačiū labai, įdomi tema, stovint sankryžoj neįkainojama. Tiek daug atsakymų gavau į savo mintis, norėčiau susipažinti su Agne asmeniškai. Tai Agne, žinokit, galit rasti Facebook'e, visais būdais, ane, jeigu vardą pavardę įdėsim. Tai jeigu vardą pavardę, arba tiesiog galit susirasti mano puslapį Facebook'e transformacijos su Agne. O Instagram'e agne.vetskyte. Ir būsiu labai laiminga su jumis susipažinus. Aš kartais darau irgi Facebook live'us, kuriuose mes tiesiog lendam giliau į transformacijas su meditacija. Tai irgi, jeigu norit, prisijunkit. Rekomenduoju pabandyti. Ačiū.
Simona sako, labai lauksiu pakartojimo ir kitų gilesnių temų. Tuoj mes čia turėsim tokie, žinai. Daiva džiaugiasi nugalėjimu. Daiva, sveikinu, gero žiūrėjimo seminaro, kaip gimsta idėjos. Ir jų ratė sako, tobula, dėkui. Ir šiuo komentaru mes galim ir va taip gražiai užbaigti. Agne, taip pačiai pabaigai. Palinkėjimas mūsų kūrybiniai bendruomeniai. Gerai, koks jis? Palinkėjimas kūrybiniai bendruomeniai. Labiausiai tai, žinokit, norėčiau palinkėti visiems. Ir kūrybiniai bendruomeniai, ir visai kitai, kuri žiūri. Švelnumo ir meilę savo. Klausykim savęs. Ta prasme, nes tas tiesos balsas gyvena kiekviename iš mūsų. Krizė ar pakilimas ar kažkas, tai visur yra tas toksai tiesos balsas, kuris padės išeiti, rasti kitą žingsnį ir ar toliau tęsti pakilimą ar po biškį išlipti iš krizės ar tiesiog surasti kelio. Tai su meilio švelnumu, atidumu pačiam savo ir įsiklausimu į va tą tokį intuicijos balsą ir į visą tos signalus, kuriuos pagaunat, siunčiat, matot, tai tiesiog linkiu kiekvienam nuostabių idėjų, nuostabių svajonių ir tikslų ir iš tikrųjų svajokim daug ir dideliai ir be pribojimų. Nes kiekvieno iš mūsų siela yra be galo didelė, graži ir yra visiškai beribė. Tai reiškia, viskas yra įmanoma, tik tai, kas yra neįmanoma, kartais užtrunka ilgiau. Labai patiko man šitas pasakymas. Tai va. Tai labai labai ačiū, labai buvo gera būti su jumis visais ir ačiū už tie komentarų ir klausimų ir, žodžiu, tikiuosi dar pabendrauti kitą kartą į kokią gilesnę temą dar su Tomu nerti. Bet tai buvo labai smagu. Nebejoju, kad grįšim dar. Ačiū, Agne, ir kaip aš sakiau, bendra kūryba ir net Agnės paskutiniam palinkėjimai įvyko bendra kūryba, kur Simonos pasiskolinta mintis labai tiko palinkėjimui, ne? Mm-hmm. Tai va tai ir yra ta bendra kūryba. Tai gerbiamieji, paklausykit, nu, ne paklausykit, klausėtės, esate čianais, pasižiūrėkit, paklauskit, užduokit klausimą, panaudokit vieną kitą techniką, ką mes šiandien dalinomės, jokių būdų nedarykit visko iš karto. Jo, visko iš karto bus per daug. 20 technikų nuo rytojaus jau. Pradėkit miegoti reguliariai, eiti miegoti reguliariai, pradėkit maitintis reguliariai. Ir tai jau bus labai labai geras startas, kaip link to didelio tikslo po mažą žingsnelį. Agne, atsisveikinam šį kartą kartu. Tai aš tuo išjungsiu transliaciją, dar nepabėg, tai matmet, kai dar atsisveikinsiu. Susitinkam lygiai už 2 savaičių, laukia nauja įdomi tema. Viskas, viso geriausio. Iki su jumis buvo Tomas Brazinskas ir Agnė Večkytė ir laida Alive. O mūsų šūkis Experience of Becoming Yourself. Tokią anglišką pasirinkom, tai manau mes turėjom tą poterį. Savęs pažinimo šiandien poterį. Tai ačiū visiems ir susimatom lygiai už 2 savaičių. Tuo pačiu laiku, toje pačioje vietoje. Viskas, iki. Ačiū.